Labas vakaras visiems. Kaip ir kiekvienais metais, vasario pradžiai susitinkam Kauno pirininkų įgulos rūmovėje. Su festivaliu iš kartos į kartą, kuris skirtas paminėti vasario 16. Lietuvos valstybės atkūrimo dieną. Šiais metais festivalis yra skirtas pristatyti 18 amžiui. Kaip ir šių metų piešinys, kuriam pavaizduotas Kosciuškos sukilimo karys prie Aušros vartų. Šiais metais didžioji dauguma paskaitų bus ir skirta šiam laikotarpiui. Taip pat bus viena paskaita skirta Oršos mūšio jubiliejui, labai garsiam ir mums reikalingam. Ir šį vakarą mums paskaitai skaitys Vytauto didžiojo universiteto docentas daktaras Rūstis Komentavičius. Ir taip pat žodį kviečiu tarti Kauno karininkų įgulos ramovės vadovą, Jorą Donatą Manikevičių. Tai man įdomu dar irgi. Gerai, numatė kas internete. Sveiki atvykę, man malonu, kad mes tampam tų centrų, kur sklinda ta žinia istorijos. Ir kaip pasakė mūsų dvasinis festivalio įkvėpėjas Adas, tai papildyčiau jį tuo, kad reikia derinti naudingą su maloniu. Tai pasibaigs festivalis puikių tautinio roko koncertų. O dabar turėsime eilę paskaitų ir proto varžybas, ir karybos klubų prisistatymą, tai reiškia bus įvairus toks teorinis, beveik su praktiniu istorijos žinių gilinimas. Ir naudinga su maloniu, tai va pabaigsim koncertų, kai jau švesime vasarį 16, bet prieš tai, kaip sako, yra prieš kalėdas adventas, susikaupiam, einam į šventę, prieš Velykas yra gavėnė, irgi susikaupiam, kad pilnai eitume į šventę, tai mes irgi dabar eisime į šventę, jau kažkuo šiemet irgi paaugę savo žiniomis ir gal patriotizmu, motivacija, to mes ir siekiame, kad mūsų protai ir širdys tarnautų valstybei. Va, nežinot, ginklai gali ne viską, motivacija ir nusiteikimas gali daug daugiau, tai jau žino istoriją šitą dalyką. Ir šiemet mes dar tokią turim naujovę, kad paleis mano kolega atsargos majoras Rimantas sąsiuvinį, užsirašykit visi aiškiai vardą ir pavardę, baigus, išklausius visiems dalyvavus visose paskaitose, šešiose berods, išklausius jas, bus išduodami sertifikatai. Paprasti, sakykime, lapai, bet jie jums žymės, kad tiek tai valandų išklausėte istorijos pamokų ir kažkur tai jums galbūt studentam ar senioram, kur jie bus naudingi, negaliu pasakyti, bet tai bus įliūdimas, kad jūs dalyvavote čia. Gal mamai parnešit ar draugui, bet turėsit ką parnešti, tai jūs rašykit. Paskutinę paskaitą mes jums išduosime šitos lapus. Vadinkim juos sertifikatais, jie yra tikrai teisingi, valandų skaičius ir lektoriai yra kompetentingi, taigi naudokitės tą progą dar gauti ir dokumentą. Va, o renginį galiu pradėti gražia lotyniška sentencija, jums jau žinoma, bet dar kartą ją pagarsinsim. Homines historiarum ignari semper sum pueri. Žmonės nežinantys istorijos lieka vaikais. Taigi, kad mes eitume į paauglystę, paskui jaunystę ir galiausiai taptume suaugusiais žmonėmis, tai to ir jums linkiu šitoje paskaitų serijoje. Gero įdomaus vakaro. Ačiū, aš visuomet žaviuosi tai, ką daro Adas ir ką jam padeda daryti Donatas, rengia didžiulis tokius renginius, kur net nepasapnuotum pats ir muzika, ir paskaitos, ir kas tik tai nori. Dabar man iš tikrųjų malonu čia prieš jūs būti, bet iš truputėlį ir taip nejaukiai jaučiuosi. Man iš tikrųjų karo istorija, pati karyba, pats tasai smurtas yra siaubingai svetimas. Aš nepernešiu, todėl mano, aišku, paskaita bus kitokia, bet jūs turėsite dar tris ar kiek paskaitų, kur bus visokie kariniai dalykai, tai manau atsigrėpsite. Bet šiaip iš esmės aš paskutiniu metu kažkaip tai jaučiuosi labai nesuprastas visų, kurie mane klauso. Ir visokios nelaimės, reiškiasi. Dabar aš tik tada norėčiau pasakyti keletą žodžių apie save.
ne tam, kad čia girtis ar ką, bet tam, kad jūs geriau suprastumėte tai, ką aš po to pasakosiu. Taip, nes matau, yra čia keletas savo studentų, tai kurie apie mane žino, ne, bet kiti žmonės turbūt mane pirmą kartą matė, nors aš praeitais metais irgi čia dėšiau po vieną paskaitą, ten buvo 1500 metų, 1600 ir dabar 1700 metų. Aš pats išaugau Vilniuje, aiškiai, mokyklą baigiau Vilniuje ir augau tokiam rajone, kur buvo vieni baltarusiai ir lenkai. Aiškiai, visą savo paauglystę, visą vaikystę praleidau tenai. Kai buvau mažiukas, aiškiai, mane visuomet stebindavo, kaip čia dabar žinote, aplinkui pilna lenkų, visokių baltarusių, tų teišų kalba savo neaiškiom kalbom, aš pats iš lietuviškos šeimos, kažkaip tai viskas atrodė labai keista. Aiškiai, neaišku, baigiau mokyklą. Perėjau į, iškau kur stoti į kokį universitetą, pasirinkau Kauno universitetą, VDU, štai, kad tai buvo pats, nu, tuo metu, 93 metai, pas liberaliausias, ši čia amerikietiška ta buvo sistema, galėjai pasirinktis kokius nori kursus, kokius nori kalbas. Įstojęs į universitetą, ši čia, Kaune. Iš tikrųjų, pamačiau, kad tas daugiatautiškumas, su kuriuo aš buvau susidūręs Vilniuje, iš tikrųjų, jisai yra keistas. Jo, tai yra keista, tai daro, reiškiasi, įspūdį. Tačiau jis yra be galo įdomus. Būtent universitete mūsų tada buvo profesoriai, geri amerikiečiai, visokie samdyti iš Europos atvažiavę, kurie tą daugiatautiškumą pradėjo atvirinėti. Na ir kadangi šitas mūsų universitetas, žinote, visuomet garsėjo to, kad čia yra labai daug kalbų, kurias tu gali išmokti, aš ten išmokau, nu, N kalbų, ten aš net skaičiaus, ne, reiškiasi, sunku būtų skaitę, labai daug kalbų išmokau ir tada pradėjau važinėti po užsienius ir gyvenau ir dirbau, stažuvausi, nežinau, šešiuose valstybėse, nuo Prancūzijos Sorbonos iki Varšuvos, ten Budapešto. Paskutiniai mano projektai yra susiję su Šveicarija, kuri, kai žinote, yra keturių kalbų ir keturių tautų valstybė, kur visi vienas su kitu trinasi. Ir aš daugiausiai susiję su pietinė Šveicarijos dalimi, kur yra Lugano ežeras, kur yra italakalbė, ir jie buvo, kaip žinote, ilgą laiką nukariauti ir po to gavo laisvę, bet vokiškai kalbančių žmonių. Taigi, aš ką noriu pasakyti, kad visą gyvenimą savo tą, kiek atsimenu ir kiek neatsimenu, sukuosi tarp įvairiausių žmonių, tarp įvairiausių tautų ir kuo toliau, tuo reiškiasi, bendrautamas daugiau, jaučiu tą dalyką, kad mes, norėdami suprasti patį save, bet kas, bet kokia tauta, jinai turi suprasti savo kaimyną arba tą žmogų, kuris gyvena šalia. Taip va, pasižiūrėkite į šitą žemėlapį. Tai yra 1700 metų abiejų tautų respublikos žemėlapis, parašyta Lenkija, Lietuva, Saksonija. Taip, visas šita mėlyna erdvė. Čia gyvena tuo metu lietuviai, latviai, man kaušas priklausė, iš čia rusų yra, vėrų daug atsikėlę, yra baltarusiai dabartiniai, yra ukrainiečiai, yra lenkai. Miestuose labai daug yra vokiečių, žydų, taip, aplink Vilnių, žinote, ištisiniai yra kaimai totorių, kur mes apie LDK šnekam, antrakose karaimai. Ir tuo metu yra palangų kaimai, aplink Nemuną prie Palangos. Gyvena škotai, taip, Kėdainiuose, Biržuose. Mes turim didžiulę maišalinę, ypač jeigu kalbame apie Lietuvą. Ir tai niekam nėra paslaptis. Na, mes puikiai žinome, kad Lietuva buvo daugiatautė, ypač tais laikais. Jeigu dar jinai 12, 13, 14 amžiai šitą teritoriją, kur dabartiniai yra lietuviai, jinai daugiau mažiau buvo vienalytė. Bet bėgant laikui, ypač 18 amžius, 19 amžius, jinai pasiekė tą savo daugiatautiškumo didžiausia pika. Ir ką dabar daryti? Mes turim 1700 metus. Ar mes galime į šitą teritoriją žiūrėti kaip į Lietuvą šiandieninę prasme? Prasme, kad tai gyvena lietuviai, jie ši čia kuria istoriją, daro, leidžia knygas, dirba žemę, gyvena miestuose, tam dar kažką daro.
Ar mes galime tik tai žiūrėti? Aišku, kad jie bendrauja vienas. Iškis lietuviai bendrauja su Lenkais, su Baltarusiu eina, iškis asimiliacija vyksta, tu tiek šiuo susidaro, kažkokie tai kalbėtojai skirtingo, tu praeitais metais turėjote paskaitą irgi, mano žmonės čia buvo atvažiavusi dėstyta, ne, apie Lietuvą, kad aš tai šį čia, kur dabartinis Gardinas, netgi dar pečiau nuo Gardino, tai šitose teritorijose, dar apie tuos metus, apie 1700 metus, yra randama lietuvių, tai yra jotvingių, tų senųjų, kurie yra pagonis. Apie tūkstukai žemantyje jau pagonių, tu tenai, nežinau, su žiburiu ieškosi, gali rasi. Bet faktiškai jų nelabai kas minimų, neturime to. Bet štai šį čia gyvena dar pagonis, bet jie gyvena tose kaimuose kartu su baltarusiais, kartu su žydais, kartu su kitomis tautybėmis, viename kaime įvairios tautybės, vieni iš jų krikščionis, kiti yra ortodoksai, pravoslavai, treti yra tie patys žydai, judaistai, reiškia, ir ketvirti įsispraudė ten tuose namukose dar jotvingiai. Suprantate, kurie yra pagonis, tai yra pagal katalikų vizitacijas. Ir tada sėdi ir galvoja, kokia kalba tai jotvingiai ten išneka, kokia kalba jie susišneka su tais aplinkiniais visais. Na, didžiausia tikimybė, aišku, kad jie kalba jau trasenka taip vadinam, arba tokia maišyta slavų baltų tenai kažkokia tai kalba. Bet jie egzistuoja vis tiek ir kažkaip tai tos buvys yra. Aš tai tokia kažkokia tai mišalinė, kur labai sunku išgryninti, kas yra tikrai lenkiška, kas yra tikrai baltarusiška, kas yra tikrai lietuviška. Reikia kažkaip tai taip pavadinti, reikia kažkaip tai su tuo dirbti. Ir tai yra be galo įdomu, kai tu žiūri iš tokios perspektyvos. Ir tasai kelias, kuris man pasirodė pats toksai protingiausias, kaip į tai žiūrėti, tai yra skaityti, ką rašo apie tai lenkai, visi irgi apie mus rašo, Lenė gyva, aš nežinau, kai nueini į knygyną, bet kur Lenkijoje mokslininkai, tai tu rasi apie Lietuvą, turbūt tiek pat istorinių knygų, kaip bet kokiam lietuviškam knygynė parašyta pačių lietuvių. Ką rašo Baltarusija, nes irgi apie mus rašo. Ir tada, kai tu tos sudedi skirtingus tos pasakojimus, tada po truputį pradeda kažkas tai iškėti tą savo išalinį. Už tai, kad, nu, iš tikrųjų, jeigu taip nuširdžiai sakyti, tai nieks nepabandė pasižiūrėti per visas tas prizmes vienu metu, už tai, kad paprasčiausiai to neįmanoma padaryti. Nu, tu negali iš karto žiūrėti vienu metu ir kaip lietuvis, ir kaip lenkas, ir kaip baltarusis. Siek yra savi interesai, savas yra pagrindas ir nu, visi mes skirtingai žiūrime, skirtingai esame išugdyti su skirtingais prigimtimis. Bet kaip žiūrai per visas tas prizmes, tada kažkas tai pradeda ryškėti. Ir didžiausiai mano nuostabai yra tai, kad vat, kai mes kalbame apie šitą laikotarpį, tai patys įdomiausi tyrimai, na, tie, kurie man įdomiausi, čia jokių būdų aš nesakau, kad tai turi būti visiems įdomiausi. Bet jie atsiranda už Lietuvos, už Lenkijos ir už Baltarusijos. Jie, reiškia, ateina dar ketvirtas požiūris, dar iš šono, kuris papasakoja dar kitaip. Aš nesakau, kad jis papasakoja teisingai, bet jisai papasakoja dar kitaip. Tai yra, jūs turbūt gal žinote, gal nežinote, bet Lietuvos istorija yra labai stipriai tyrinėjama tiek prancūzų, tiek amerikiečių. Yra atskiros sekcijos, atskiri leidiniai, yra atskiros konferencijos rengiamos, kur jie tai tyrinėja, nes jiems tai yra labai įdomu, kaip tos skirtingos tautos vienoje vietoje šį čia grūdosi. Ir tu tada pamatai, kad iš kur tai sėdėdamas San Franciske ar tam pačiam Paryžiuje profesorius išleidžia vieną, antrą, trečią monografiją, daugybę metų dirba, studijuoja, analizuoja, kad aprašytų mūsų pačius. Gaila, kad tai nėra verčiama į lietuvių kalbą ir tos knygos nelabai iki mūsų prieina. Na, aš jums galiu pasakyti tik tai keletą pavyzdžių. Dabar vat, nesenai buvo pristatyta knyga pasauliniu mastu San Francisco universiteto profesorius tokio Davido Fryko, kuris vadovauja vieną iš prestižiškiausių pasaulio universitetų,
San Franciske, jau ten su Kalifornijoje, šiauriniai, slavistikos katedroje, kuriai prieš tai vadovavo Česlovas Milošas, esu Nobelio premijos laureatas. Ir jis išleido knygą, dabar va, tenai, sakau, prieš pusmetį gerą buvo pristatyta, apie 17 amžiaus vidurio Vilnių. Nu, tai va, 50 metų atgal nuo mūsų datos. Kuriame parašytos visus tos aprašytos tos tautybės, kurios gyvena žmonės, namai, kur jie, ką daro, taip, tenai. Iš tikrųjų, tai tu ten nesu, va tokio storio knyga 600 puslapio, aišku, jas lietuvių kalbo nėra, jis iš viso ne tik tai angliškai yra, ar ne. Dabar jinai kurį laiką humanito knyginė pas mus ją pardavinėja, bet irgi ten už kažkokio kosminę sumą, ten 150 litų ar kas, kol išpirksim tos kelis egzempliorius. Ir va, tai tu skaitai tą knygą, parašytą amerikiečio apie Vilnių. Žinot, amerikiečiai tai nėra iš tų pačių skurdžiausių žmonių. Aišku, kad jis atvažiavo ir Lietuvą, ir Lenkiją, ir sėdėjo archyvos, ir 10-20 metų jis tą knygą rašė, ir daugybė konferencijų, ta prasme, jie turi visus finansinius ir bet kokius kitus resursus, kad aprašytų. Tai va, tai tu žiūri į tą knygą, paremta šaltiniais viską, ko tik tai nori, minimi pavardės žmonės. Na ir žiūri. Kur ten yra lietuvių? Kiek lietuvių? Beveik nerandi. Bet ar tu randi lenkų? Vėl. Ar tai yra lenkai pagal pavardes? Nu, galbūt tai labiau vokiečiai. Bet tai vokiečiai pagal tas pavardes. Vėl, kokia kalba jie šneka. Lenkiškai tikriausiai, vėl vokiškai namuose. Tada matai krūvą žydų. Vėl tie žydai turi savo atskirą pasaulį. Jie mūsų, ne mūsų. Kaip jie tarpusavį bendrauja? Apsirengia karnavaliniais rūšiais, italai, ar ne? Susideda su prancūzais, čia viskas Vilniuje vyksta. Neina pas vokiečius į vokiečių gatvę, susideda su jais. Ir visi su triubom, su būgnais eina mušti žydų. Supranta, tai gyvenimas Vilniuje. Kaip jį galima suvokti, aprašyti per kažkokią tai vieną prizmę ir dar kažką. Va. Kiti koks nors irgi prancūzas ateina iš Sorbonos, parašo apie jau 100 metų vėlesnį, 1800 metų Vilnių, irgi nesenai knyga pristatyta buvo, bet aišku, jų lenkų kalba išversta. Na, toj knygoje, o tokio storio knygoje, įrodinėjama, Sorbonos profesorius, dabar žinia, Sorbona tai yra vienas iš svarbiausių laikoma, vienas svarbiausių intelektualinių centrų Europoje, įrodinėja prancūzas, kad Daniel Bova, kad Vilnius 1800 metais, 100 metų motai, buvo svarbiausias lenkų kultūros centras. Kad čia stovėjo, kad čia buvo universitetas, veikė universitetas, kuriame mokslo lygis buvo aukštesnis už bet kurį kitą Lenkijos teritoriją esančio universiteto ar Rusijos imperiją esančio, tai yra į rytus ir į vakarus, keli tūkstančiai kilometrų, nieko geresnio nebuvo. Bet jisai tai aprašinėja kaip lenkų kultūros centrą, na, ten, žinote, vyrauja lenkų kalba, lenkų kultūra, ten su lietuvybė, pačia ta lietuvių kalba, ten yra mažai kas bendro. Bet, jeigu tu paimi tokią knygą ir tu skaitai, bet tai yra apie Vilnių, apie tą mūsų Vilnių, suprantate, tai apie mūsų kraštą, šalia kažkur Lietuvių, jie šį čia neaprašome, bet yra, mes gyvename su jais, mes gyvename tarp jų, mes gyvename šalia, mes persiklojom. O va štai, kas važinėjate po Europą, ar jūs būsite Belgijoje ar Šveicarijoje, kur tai yra tos daugiatautės šalis, jūs matote, kad važiuoji per prancūzišką teritoriją, sakykime, Belgijoje. Staiga linija, aišku, yra nematoma, bet tu įvažiuoji į olandišką teritoriją, Belgijos olandų. Pasikeičia kalba, pasikeičia žmonės, pasikeičia architektūra. Tas pas Šveicarijai tu važiuoji per tą prancūzišką teritoriją, yra Biel, miestai Fribūras, Freiburgas. Ir tu matai, kaip vidury miesto kokia nors Freiburgė pasikeičia teritoriją. Anoje gatvės pusėje gyveno prancūzai, šitoj vokiečiai. Ir tada eina vokiečių gyvenama teritorija. Lietuvoje taip nebuvo. Mes neturime tokio komforto atskirti, aiškiai, vieną tautybę nuo kitos. Pas mus gyveno vienas ant kito, aukštais tokiais. Atsimenate, kai vadovėlėse jūs skaitėte apie toleranciją, kuri egzistavo,
ypač Lietuvoje, ar ne? Tai va štai tai buvo vienas iš tos tolerancijos pasekmių. Pas mus visi buvo susimaišę. Taip kaip tie pagonys, jotvingis gyveno tame kaime kartu su ortodoksais, kartu su žydais, kartu su vokiečiais ir dar ten kažko, tai vienam kaime nėra atskirta kur kas. Tiesiog namai yra persimaišę. Tai buvo visoje valstybėje. Mes visi vienas per kitą buvom persilipę, apsilipę. Ir tada, jau čia tada nainam į 19 amžiaus vidurį, mano yra labai mėgstamas tekstas, iš tai čia biškį nušoku toliau, bet jisai labai gerai iliustruoja. Sirokomlė toksai buvo lietuvis, 19 amžiaus vidurį, aišku, nemokantis lietuvių kalbos, ir iš viso jį laiko arba lenkų arba baltarusių, bet jis save laikė lietuvių. Jisai daug keliaudavo per Lietuvą ir paliko savo aprašymus Lietuvos. Gal kas kas matėte, nes jie yra išversti lietuvių kalbą daugumą jų. Ir ten jisai rašo, štai žiūrėkite Lietuvoje, čia gyvena rusai, čia gyvena lenkai, čia gyvena lietuviai, čia gyvena žydai, čia gyvena vokiečiai, vienas ant kito užsilipę, užsiriškisi, persikloje, susimaišę. Kaip jie susikalba vienas su kitu? Kaip atsitinka, kad jie vis dėlto, nes turi tik 5 kalbas reikia mokėti, ne, jeigu tu gyveni Lietuvoje. Faktiškai tu kitaip nesusikalbėsi su tais žmonėmis. Ir tada jis sako, viskas labai paprasta, žydai. Žydai moka visas kalbas ir jie ten nuveža tą produktą, ten tą nuperka, nueina pas tą, susitarė, kiši duoda, kontrabandą daro, viską padaro žydai. Toks buvo surastas sprendimas žmonės. Suprantate, tas lietuvis, gal mes ir turim tą tokį lietuvių, žinot, įvaizdį va, iš tų laikų, kad jisai ten sėdi kaime, vargščiukas toksai užguitas ir nelabai šviesos matos. Matos į tą šviesą, bet šiuo atveju su pasauliu jisai bendrauja per tą žydą, anot Sirokomlės. Žydas kaip yra, kaip tasai junginys lietuvio gyvenančio miške nuo to vaizdinio ar ne su pasauliu. Gali būti ir kitokių. Galėjo lietuviai, mes turime irgi ne vieną ir net istorijas, kur matome, kaip žemaičiai patys veža savo prekes į Rygą parduoti, į Karaliaučių parduoti. Kaip tu nuvažiuosi nemokėdamas kalbos? Kaip tu nuvažiuosi tada nuvažiavęs, tu turi bendrauti su vokiečiais, ne? Tai kaip tu suprasi to žemaičių gyvenimą, jeigu tu nesidomėsi rytutinių tų valstybių, vokiečių arba žydų? Gyvenančių šalia lietuvių, nes tam lietuvių reikėjo konkuruoti su žydais, ne, istorija. Viskas yra persipinę, ne, ir tai yra tas vat, žavesys, maišalynė. Yra vis dėlto pas mums Lietuvoje nusistovėjęs tas dalykas, sakykite, ką norit, kad ta maišalynė yra blogai. Gal ir blogai, aš nežinau, bet tai buvo. Jeigu mes to netyrinėsim, tai mes patys savęs ir nesužinosim, kokie mes buvom. Mes buvom taip, lietuviskas tvarkoj, bet mes taip pat bendravom su kitais. Bendravom, buvo intensyvi komunikacija. Žiūrėkit, lietuvis, jisai išeina iš kaimo, nueina į miestą, kas su jo pasidaro? Nu, tautieji, tais laikais. Todėl nebuvo lietuvių kvartalo. Taip, arba jeigu jie buvo, tai kažkur tai užmestyje. Nu, ta prasme, lietuvių kvartalai kaip po tokie nesusiformavo, bet lietuviai patekdavo į miestus. Vaisi, tu tyrinėdamas tų svetimųjų istoriją, tų lenkų ar tų baltarusių gyvenančių Vilniuje, tu to pačiu tyrinėjai ir lietuvių, kurie pateko ten, asimiliavosi ir pradingo tarp jų. Bet jie vis tiek išėjo iš čia. Nu, tai pasaulėvaizdis liko daugiau mažiau. Čia, kur yra mūsų miestų tyrimai. Aš dabar nežinau, kur skaičiau, bet negaliu dabar užkrito, bet visiškai prieš kelias dienas perskaičiau, kur kažkoks istorikas ar istorikai, nežinau, labai gerą mintį pasakė, tai yra tiesa, bet tai ne man, ne, tiesiog kažkur perskaičiau ir pagalvojau, kad iš tikrųjų taip ir buvo. Pas mus apie, vat, jeigu mes žiūrime 1617 amžius, ne, 17 amžius pabaiga, 18 amžius pradžia, pas mus kaip buvo, į Vilnių, jeigu tu įeini, tu iš tikrųjų nei labai ten to lietuviško mentaliteto, tokio to tikro seno autochtoniško nematai, nei tos lietuviškos kultūros, nei tų lietuviškos tos kalbos girdi. Bet
yra įdomus niuansas. Jeigu tu eini bet kokį kitą miestą, etnografiją į toj Lietuvoje, ar tai būtų Kaunas, ar tai būtų Kėdainiai, ar tai būtų koks nors kitas, tu irgi lietuvių kalbos nelabai girdi, bet ten yra žmonių mentalitetas, žmonių pasaulėvaizdis, reiškia, žmonių pasaulio matymas yra lietuviškas. Čia kaip yra su Česlovu Milošu, vat, žinote, iš Lietuvos kilęs vienintelis Nobelio premijos laureatas rašytojas, taip, kuris gimė čia vidury Lietuvos, taigi prie Kėdainių, čia gimė, čia savo pačią vaikystę praleido. Lietuviškai jisai suprato, jisai skaitė lietuviškai, jisai ten irgi be galo ten daug kalbų mokėjo, tai kad jisai nekalbėjo lietuviškai ir štai yra tasai vaizdinys, kad jisai nemoka. Bet rašė, aišku, jisai lenkiškai, daugiausiai arba angliškai. Ir dabar tu imi tą jo knygą, taip, bet kurią, kuri parašyta yra lenkiškai. Ir liktai yra toks atmetimas, kad, nu, lenkiškai tai yra ne mūsų, bet jisai tai rašo apie Lietuvą. Ir jo mąstymas tai yra lietuviškas, jisai yra iš čia. Ir va tai buvo su ta Lietuva. Jie tai kalba kitom kalbom, bet jie gyvena čia. Jie bendrauja su vietiniais ir susidaro tam tikras reiškiasi, bendras pasaulio supratimas su skirtingai kalbančių žmonių. Ir persimaišymai tada yra labai įdomus dar kita prasme. Aš pradėjau daryti vieną kartą, vieną dieną atsisėdau, kadangi esu istorikas savo giminės medį. Taip, atsisėdau, nu ten perėjau per bobutės, per senelius, kol dar jie buvo gyvi. Kas gyvas, kas tenai, ką atsimena, ten jau. Iš tikrųjų viską iškvočiau, tai kai reikia, nežinau, ar ten labai patiko tiem giminaičiam, bet iškvočiau. Iš tikrųjų man buvo šokas, nes aš pamačiau, kad, reiškiasi, mano prosenelis lenkas, o mano prosenelis prancūzas. Suprantate, ir atsitiko kas? Jie atvažiavo į Lietuvą. Nėra taip, kad mūsiškiai ten kažkur nuvažiuoja, po to grįžta, ne. Tas tie lenkas ir prancūzas atvažiavo į Lietuvą. Šičia auditorijai mes turime kiek 60 žmonių. Aš galiu lažintis, kad bent jau pusė, nu daugiau netgi kaip pusė, irgi turės savo tame giminės medyje kažkur tai tolėliau, ne arti, bet toli, 19-18 amžiuje turės užsieniečių. Ar tai būtų vokiečiai, ar tai būtų lenkai, ar tai būtų baltarusiai, ar tai dar kažkas egzotiškiau. Kaip? Prancūzų gana daug. Nu, prancūzų, vokiečių netgi pavardės yra išlikę. Vas mūsų, žinot, universitete taigi yra 5 italai šiandien. Yra su vienu italu. Nu, žinot, italai tik žydai, jie tik tai pamatė, kur yra daug pinigų. Sorry, čia įsirašinė. Bet aš apie jas taip jokavę, aš vis žmirštu po to įrašo, po to visi pyksta. Bet, nu, priimkite tai, kai jumorą. Bet visais taip laikais, aš tos italus tyrinėjau Lietuvoje daugybę metų. Aš parašiau ne vieną darbelį apie italus Lietuvoje. Jie iš tikrųjų, nu, kaip žydai, nu, saky, ką nori, jie pamato, kad yra geras uždarbis atvažiuoja. Nu, gerai, mūsų universitete yra 5 italai. Ir vienas iš tų italų, su kuriuo aš taip daugiau, jau daugiau susidraugavau, darom bendrus projektus. Jisai taip išmokęs lietuvių kalbą, kad taiso mano lietuviškus tekstus. Reiškiasi, aš taip, reiškiasi, man taip tėtų teišų sugadino, kad aš jau nebeiš. Bet nesvarbu. Jisai sako, aš žiūriu lietuviškas pavardes ir sako, ir matau daugybę itališkų šaknų. Ir itališkas, Karlonas, pavyzdžiui, vienas iš populiariausių, ne, Karloni. Italas ir daugybė, reiškiasi, filologiškai, lingvistiškai, tu gali, jis yra filologas, aš nesu filologas, ar ne, bet jis sako kaip filologas, sako, va čia žiūrėk italas, čia italas, čia italas. Na, vokietis koksai, tai čia iš viso būtų tam dangui, čia pilna būtų tų vokiečių, ne, pradedant to Landsbergio ir baigiant, nežinau, ko. Nu, vokišką pavardė, jūs galite sakyti, ką nori, tai yra vokiška, kažkada jinai buvo su lietuviu, nu, ženkaliu pats pasivadinu ir taip toliau, aiškiai čia yra, ir tokių labai labai daug pavyzdžių. Mes gyvename tokioj
Tokia va štai maišalinė ir aš sakau, tai užčiopi, na ir tada tu pradedi galvoti, vat, nu, kaip čia, reiškiasi, viskas yra. Na ir va, dar tokį niuansą pamatai. 1700 metai, vat, jeigu dar kontekstą tokį paimti va, šitam pokalbėje. Mes žinom iš savo mokyklinių vadovėlių, kad 17 amžius, ypač 18 amžius, Lietuvoje buvo vieni iš tamsiausių laikų. Liūdni laikai. Aš nežinau, ar kas nors iš jūsų, aš žiūriu skirtingų kartų žmonės čia sėdite, ar kas nors iš jūsų mokėsi kur nors, arba girdėti, kad 18 amžius yra vo, geras, suprantat, ypač pirmojo pusė, apie ką aš čia kalbu, kad tai yra super laikai. Nu, nelabai, 18 amžius pabaiga, kai ten yra tos reformos, kai persitvarkom, kai konstitucija, nu, dar. Bet 18 amžiaus pradžia, tai saksų laikai, visi geria, degraduoja. Nu, nelabai kas ten, kas gero vyksta, bet... Maras, kaip? Maras dar kur jau... Nu, maras, jo, tai miršta žmonės, na, maras. Aiškiasi, maras, karas, badas ir visi geria, ir dar rusai šį čia atėjo. Nu, yra pats blogiausias laikas. Bet, ar vyksta emigracija iš šitos teritorijos kur nors lauk? Žinote, kai yra blogai, pavyzdžiui, dabar Lietuvoje mes turime didžiulę emigraciją, taip, paskutinių 120-130 metų, nu tik tai sovietai buvo užblokavę, uždarę viską, tai nebuvo kur važiuoti, visi sėdėm namuose, bet kai tik tai sienas atidarė, tai visi iš karto išvarė. Bet tai vyksta 150, nu, po baudžiavos panaikinimo, 140 metų yra emigracijos. Netgi daugiau. Nu maždaug, nu, nes dar 19 amžiaus pirmoje pusėje tai po sukilimų namigruodavo tie politiniai. Po baudžiavos panaikinimo jau tada jau ta prasideda tokia normali lietuvių migracija, nu normali aišku kabutėse, bet tada pakyla lietuviai skristi lauk. Va, kodėl dabar nieks nemigruoja? Kodėl žmonės nebėga iš šitos šalies, jeigu taip yra blogai? Kodėl lietuvių rajonai arba kvartalai nesusidaro Paryžiuje? Kodėl italų kvartalai kodėl lietuvių kvartalai nesusidaro Berlyne? Kodėl žmonės tuo metu nebėga? Aiškiasi, mes turime, aišku, baudžiauninkų, 80% kokių, nu, maždaug plius minus, kurie yra pririšti prie žemės, na, bet vis tiek, jeigu jiem taip jau blogai, jie gali bandyti bėgti lauką, ne? Jeigu tai jau visiškai blogai. Turime miestiečių, kurie šičia sėdi, jam yra labai blogai iš visų vadovėlių, žinome, bet nieks nebėga iš čia. Bajorus turime, kurie irgi labai blogai, nes juos visi kariauja, badai, marai, bet jie irgi nebėga iš šalies. Atvirkščiai, aš kai tyrinėjau tą visą migraciją į Lietuvą, į čia važiuoja žmonės. Į Lietuvą, į Lenkiją, būtent tada, kai yra čia blogiausia, į čia važiuoja. Tai aš skaičių neturiu, bet galvą duodu, kad žydų padvigubėja turbūt per 18 amžių. Ne dėl to, kad jie jų prieaugis natūralus yra didelis, ten visų tais laikais buvo didelis prieaugis, bet dėl to, kad atvažiuoja iš kitur. Vokiečiai atvažiuoja, italai atvažiuoja, prancūzai atvažiuoja. Kodėl? Jie iš tikrųjų važiuoja, kita taučių Lietuvoje didėja. Tai vėl dabar čia yra, reiškiasi, įvairūs paaiškinimai, bet ir įvairūs čia tokie mitai apie tą 18 amžiaus Lietuvą, kurie egzistavo ir egzistuoja. Ir vienas iš jų yra tas, kad va, jūs daug kalbėsite apie karus. Taip, tai mano skaičiavimas. Jeigu mes va šitą teritoriją lyginam su šita teritorija, tai Lietuvoje, Lenkijoje karų vyko nepalyginamai mažiau negu vakarų Europoje. Aš nežinau, ar jūs karo istorikai darote tokius lyginimus. Dėl to, kad suprantat, kaip yra, aš kaip savo subjektinėje nežiūriu. Tai, pats, sakykime, Italija, kur yra didžiausių žmonių tankis, va čia yra didžiausių žmonių tankis ir Nyderlandų didžiausių žmonių tankis tuo metu. Ten karas yra ištisai, nu ištisai. Ir sakykime, va tam 16-17 amžiai ten karai vyksta gi kaip. Yra netgi lietuviškai populiariai knygų išversta ir parašyta.
ateina vienas miestas, pavyzdžiui, Italija, nukariauja kitą miestą ir jie taip tą miestą nukariauja, kad visus vyrus išskerdžia, moteris ten į vergoviš, arba irgi išskerdžia, kai ten jiems geriau pasidaro. Miestą sulygina su žeme ir iškart būna pasistatę tos perlydimo aukso brangių metalų tos krosnis, iškart perdirba ir gražikus kvadratukus susidėlioja visą aukso sidabrą ir išeina, palieka lygią vietą. Tai buvo kolosaliniai naikinimai, ta prasme, mes net Lietuvoje mes žinome 17 amžiaus viduryje tvaną. Atsiminate, truko, kada ten kazokų sukilimai 48 metais prasideda, baigėsi, ten turbūt 60 metais visus išvėjo, kiek čia, 12 metų. Po to turime didžiulę bėdą šiaurės karą, taip, nuo 1700 iki 21, maždaug apie 20 metų trunka. 12-20 metų. Šitose teritorijose, vien tik tai, jeigu mes žiūrime 17-18 amžiaus sandūrą, vieni prancūzai su savo Liudvigu 14-ųjų. Tik ištisinis karas eina. Liudvigas 14 valdo tiek 50, maždaug 55 kokius metus. Tai yra ištisinis karas, 55 metai. Kiek tenai laiko Liudvigas 14 nekariavo? Nežinau, ten reiktų paskaičiuoti, bet tai yra ištisiniai kolosaliniai karai. Tai dėl Ispanijos kariauja, tai dėl šito, tai dėl anuo, tai ten eina. Reiškia, čia, jeigu mes žiūrime va šitą, va, tokios jėgos ir karo prasme, kad daug būtų žmonių žudyta, tai Lenkijoje Lietuvoje yra tikrai šituo požiūriu ramiau negu vakarų Europoje. Bet tada, aišku, iškart kyla klausimas, o kodėl čia gyventojų yra mažiau negu ten? Ne? Kodėl čia visuomet gyventojų yra mažiau negu čia? Ir vėl, aš nežinau atsakymo, bet man atrodo, kad realiausias yra būtent ne karas, o kalba eina apie natūralų prieaugį. Suprantat, kaip yra? Čia iš medicinos jau istorijos, tai kiek aš buvau susidūręs, kad jeigu vakarų Europoje, tame pačiame 17 amžyje, 18 amžiaus pati pradžia, o apie 1700 metus, moteris pagimdo, na, sakykime, 10 vaikų, taip, tai iš jų, na, nenumiršta, ten pilnametystės sulaukia kokie 5. Lietuvoje, pagal tos duomenis, kuriuos aš turiu, ir Lenkijai, ta prasme, šitoje teritorijoje mūsų iš 10, 2, 3. Reiškia, yra beveik 2 kart daugiau. Ir, žinot, aš turiu irgi namuose krūvą vaikų. Ir aš, žinot, 3 vaikus, nu, turiu. Jis iš karto man galite atleisti viską, ką aš nieku, ar ne, iš to pakto. Žiūrėkite, aš reiškia, žiūriu. Nei vienas vaikas neišaugo be antibiotikų. Ir aš tada palyginu su savo kolegomis kūnos Italijoje, Ispanijoje. Kiek jie geria vaistų elementariai, lyginant su mūsų vaikais? Daug mažiau. Ne? Kokios jų yra lygos, tai netgi šiandien lyginė, taip iš akies, aš net pas negydytos, aš tiesiog žiūriu vaikas, ne? Vaikas Italijoje, pietiniai, kur nuo Sicilijoje, kaip jisai leidžia vaikystę ir kaip leidžia vaikystę Lietuvoje. Kai tu jį išleidi, suprantate, darželį ir po to tu reiškia, jį jau perki, arba nu, vis tiek nebūna tokio sezono, kad nesirgtų, aš iš viso kažkaip tai išpažįstu, net nemačiau, kad vaikai nesirgtų. Tai ką tai reiškia? Tai susitokit, nėra antibiotikų, nėra vaistų, nu, tai ir skaičiuokite, kiek tų vaikų tada išlieka. Aišku, tie, kurie jau išlieka, tai tada jau jie, žinot, basi vaikšto žiemą, geležį lanksto dantimis ir, nu, aš čia vėl jokauju, bet fiziškai, reiškia, su šiauriniai šitie žmonės, jie, na, visuomet buvo stipresni už pietiečius. Aš apie šiandieną nešneku, bet netgi apie šiandieną jūs pasižiūrėkite, nueikite į Paulo pizzeriją. Čia mano mėgstamiausias yra pavyzdys. Ir pasižiūrėkite, atbėga tas italas visuomet sveikintis per pietų metą. Nu, pažiūrėkit, kokio jisai ūgį. Ar ne? Jie yra, iš tikrųjų, pagal ūgį, jie yra mažesni. Pagal ūgį tom šiandieniam tautom prilygsta tik tai
tik tai Niderlandai, Olandai. Olandų žmonės, reiškia, Olandai yra aukšti. Ir čia vėl yra įvairių paaiškinimų, kokie Olandai panašus į lietuvius, ne, krepšininkų tautą. Vėl čia į maistą susieina, į sveikatą, į kitus dalykus. Tie, kurie išlieka, jie tada jau, iš tikrųjų, jie tada pasiema tą kryžiuotį nuo arklio su ranka visą šarvuotą, pasiguldo ir sudaužus, nu, vėl jokauju, bet kryžiuočiai buvo nustebę lietuvių sudėjimų ir šiaip. Dideli jie eina, išlenda, nu, maždaug kaip šrekai buvo. Tai vėl, jeigu jokavim, tai iš tikrųjų, nes šreko vaizdinys yra sukurtas pagal šiauriečius. Tie oržai, reiškia, žmogėdros prancūzų, kur yra folklorė, ateina iš šiaurės. Žmogėdra tau neateis iš pietų. Reiškia, tas šubala, kai rusai kastalomas sako, žinote, toks ateina gorila, jisai niekad neateina iš pietų. Jisai visuomet ateina iš šiaurės. Ir tie visi vikingai, jie maudosi akietėse, ne, tai minus 20, pietiečiai nieko to nedarys. Yra aprašymai, aš kiek esu skaitęs tų pietiečių aprašymų Lenkijoje ir Lietuvoje, ypač Lietuvoje, tai kai, vat būtent tuo metu, 1693 metais, vėl jeigu aš nepaimu, dėl to, reiškia, 1700 metų išvakarėse, lietuviai taigi susidarėjo su Lenkais, kas kad trečias Seimas abiejų tautų respublikos vyktų Gardine. Ir po to, kaip tie pietiečiai, kurie atvažiuoja į tą Gardiną, nu, pasiuntiniai, diplomatai, visokie, su kokiu siaubu jie aprašinėjo, kaip jiems reikia į tą Gardiną, nes Seimai vykdavo žiemą, taip, nes mes kelių čia neturime, lengviausia yra pravažiuoti žiemą, kai viskas sušalta, tada jie savo ramiai važiuoja. Bet kaip jie buvo pakraupę ir kiek jų mirdavo, kol nuvažiuo šaltą, jau, sako, mes čia visi mirštam, Jėzų Marija, tai blogai, jiems per sunku yra. Tai va, tai mano subjektyvė nuomonė, remiantis mano žiniomis, tai vis dėlto yra kaip jas Lerija Pokosio Liubri. Nesveikas klimatas, jų yra čia pietiečių frazė. Perskaičiau patikėti dešimtis tų jų atsiminimų apie gyvenimą Lietuvoje. Nesveikas čia yra oras, čia mes miršom, čia yra blogai, čia žmonės negali gyventi. Ir baigta. Ir iš tikrųjų čia yra mirtingumas matyti didesnis nuo to, ne dėl karų, bet čia vėl sakau mano interpretacijos. Bet įdomu būtų iš tikrųjų statistiškai padaryti, kiek kas kariavo. Manau, būtų vienus vartus viskas. Būtų čia mažiau. Narba, ir visi kaip, sakau, gerai man nepatinka, man patinka visi dalykai. 1700 Lietuva, vadovėlės įskaitote, kad viskas labai blogai, bet žmonės čia gyvena, niekur iš čia nevažiuoja, ir plius dar šį čia į vidų vyksta migracija. Dabar pasižiūrėkit, ką aš čia radau. Čia man yra toksai vertimas mėgėjus iš prancūziško teksto. Čia yra Šveicarijos istorijos, ai, sorry, pasakiau, kad visi. Reikia turėtasi. Čia yra vienas iš kas nu, pasakiau, Šveicarijos istorijos puslapį. Respublika be stabilios valdžios ir trastumą galingų iš centrinių jėgų. Absoliutus bendros visiems privalomas tvarkos trūkumas. Įvairių reguliavimų suvaršytame parlamente vyro įtakinga mažuma. Provincija vykstanti susirinkimai nenori pripažinti centrinės valdžios. Nevykdomos pačios būtiniausios reformos. Visuomenė armija nuo tarpusavio kovančių dviejų skirtingų religinių konfesijų. Nežiūrint to, jog krašte daug puikių karių šalis neginama. Reikia užpildyta bevertėmis užsienio valstybių monetomis. Piliečiai tarnauja užsienio valstybės. Vienos kaimynės valstybės ambasadorius savo turtais įtaką nusirdo nacionalinę valdžią netrukdamas papirkinėje valstybės tarnautojus. Nepaisant to, jog šalis yra demokratija, žmonės kenčia nuo oligarchijos jungo. Valstiečiai yra galutinai pavergti po nepavykusio sukilimo bandymo. Nesibaigiantys teismų procesai, vaidai vidinės kovos ir greita apsirijimas ir kriptoklyska. Siekdami įsivaizduojamo saugumo žmonės kaip pamišiai išdarinėja vienas kitą. Turiu kalbant, klesti anarchija ir egoizmas, o bet koks vystymasis sustojęs. Respublika, kuri dėl providencija ant omenų konfusionai reikėtų, tarptautinė arena pasirodo decentrinės valdžios. Tai yra Šveicarija, 1700 metų. Pasakykite, kuris sakinys netinka tų pačių metų Lietuvų? Viskas tinka. Viskas tinka. Ir tas ambasadorius, net ambasadorius tinka. Tik tai vienos kaimynės valstybės ambasadorius savo duktas ir įtaką nustelbė nacionalinę valdžią. Čia Rusijos? Ne, čia prancūzijos. Šiuo atveju.
Teredziuką 14 pasiūstas ambasadą. Lietuvoje, aišku, mes turim Rusijas. Bet... Tai čia kalba apie Rusų Respubliką? Ne, Šveicariją. Čia yra Šveicarija. Apie Šveicariją čia prašyta? Čia Šveicarija. Čia yra iš Šveicarijos istorijos, mano, sorry, blogas vertimas, bet iš prancūzų kalbos. Čia yra Šveicarijos istorija. O kaip su valstiečių sukilimu? Valstiečių sukilimas ten buvo, pas mus nebuvo, bet čia esmė yra kokia, kad yra galutinai padaryti, o galutinai čia aš labiau tą akcentuočiau, kad ten ir čia yra padaryti. Tai tik tai bėgti iš tokios šalies reikia? Tik tai bėgti. Kodėl nebėga? Dėl vienų žodžių nebėga. Tiesa, pasakys, šiaip tai dėl šveicarų, tai aš pasakysiu taip. Šveicarai, mes migruojam lauk iš Lietuvos, kiek pusantro šimto metų, išskyrus tą sovietinį laikotarpį. Šveicarai migruoja iš savo šalies pusantro tūkstančio metų. Na, ištisinė migracija specialiai tą tyrinėjau. Čia, nu, šiaip vakarų Europai ten visi jie iš vieni pas kitus tam važinė, bet ypač šveicarai. Bet tik tai, aišku, ta imigracija tokia savotiška, kad jie dažnai pensijai grįžta. Nors ne visi, bet grįžta. Bet vis tiek, valstybė, žiūrėkite, yra vienas žodis, dėl ko ta valstybė išsilaikė, dėl ko jinai tokia kaip ši, kaip kodėl vis dėl to nesugriūna, kodėl iš jos nevažiuoja, tai prasme, viena yra vertybė. Demokratija. Ja, tu tai jau žinai. Viskas yra blogai. Dėl to, kad iš tikrųjų ne viskas tai blogai, čia kaip pas mūsų vadovėlėse rašo lygiai taip pat. Matote, ta abiejų tautų respublika, kuri buvo, jinai iš tikrųjų buvo demokratiškiausia valstybė tuo metu Europoje. Na, lygintina su Šveicarija, su kažkiek su Olandija, kažkiek tai gal su Venecijos respublika, aš nežinau. Bet tik tai kelios buvo tokios valstybės, kuriuose buvo toks laisvės lygmuo. Bet mūsų respublika dėl to žlugo, kad buvo per anksti demokratiška pagal aplinkines tautas. Ne dėl to žlugo. Dėl ko vienus aiškiai? Aš tai pasakysiu šitai. Čia tai kaip tu aiškini, kad tai buvo aiškinama mūsų mokyklinėse vadovėlėse. Ir kad valstybė žlugo dėl to, kad jinai buvo demokratiška, šitas pasakojimas jisai buvo sukurtas 19 amžiuje. Nes pirma tai taip, aš netikiu objektyviai istoriją. Čia dar vienas mano toksai minusas. Aš manau, kad vis dėlto tos visos interpretacijos jos yra kūriamos, jos neiškrenta iš dangaus, aiškiai, neapsišviečia žmonės, kad ta tikra istorija. Nu, tos sėdi žmogeliukai, kurie sukuria istoriją, kurie parašo, štai istorija nuolat kinta. Nu, tarp jau pasakęs, praeitis mūsų kinta, štai vat, vieno amžiaus žmonės mokinasi vieną istoriją Lietuvos, kito amžiaus kitą istoriją, mūsų vaikai mokinsis dar kitokią Lietuvos istoriją. Aiškiai, viskas kinta. Ir dabar, vat, jeigu mes šito turim, tai, kad buvo demokratiška valstybė, per anksti demokratiškų štai žlugų. Palyginus atlyginėm, ne kad aplamai, bet palyginėm. Taip. Bet kas tada, gerai, bet šita jau, šitoksai aiškinimas, jisai faktiškai buvo sukurtas na carinės Rusijos. Mane per vieną paskaitą Italiją, nu, Šveicariją, Luganę, lapkritį turėjau. Aš jiem pradėjau ten pasakoti apie 19 amžiaus Lietuvos istoriją ir ant manęs po paskaitos prie tas į mūsų ambasadorius ir sako, viskas žinai buvo gerai, bet tu sako, kai kalbė apie 19 amžių, nesakyk, kad tai buvo rusai, tai buvo caras. O tai va, aš prie šito paties, kad nieko neišeisti, reiškiasi korektiškai. Tai va, tai buvo faktiškai sukurta caro laikais ir caro ideologija. Kodėl? Todėl carui, aišku, kad tai yra naudingas pasakyti, kad jie sugriovė valstybę, kuri yra niekam nereikalinga. Taip, kuri nesugeba pati išlikti. Ir kadangi ta valstybė buvo demokratinė, o ne normaliai autoritarinė, centralizuota, hiper kaip carinė Rusija, suprantate, tai jiem labai tinka toks pasakojimas. Smetonos laikais, aš vėl nieko nenoriu blogo apie Smetoną sakyti, bet po 26 metų pas mus perversmus puikiai žinote, ir kai Šapoka parašo istoriją, 36 berods yra išleidžiama, tai yra autoritarinio režimo laikai. Vėl, aš nežinau, ar jie galėjo normaliai kalbėti apie demokratiją laisvai ir sakyti, kad demokratija yra didžiulis pliusas, kai mes gyvename 36 metais, kai 33 metais Hitleris ateina į valdžią, kai visų Europų yra diktatūra, autoritarizmai visokie. Negali, už tai Šapokos istorijai kalbama lygiai taip pat, kaip tu dabar pasakai, griuvo dėl to, kad buvo demokratija.
Sovietiniais laikais vėl to pati istorija, įsivaizduojate sovietinę valdžią, kuris sakys, demokratija yra gerai. Nu, nebus taip, ne, už tai per sovietinį laikotarpį mes irgi mokinamės tą patį. Po 90-ųjų metų ateina kitokia interpretacija, dėl aš jums nesakau, kad tai yra gera, bet ateina kitokia interpretacija, kuri kaip sako, čia jums tiesiog pamąstymai, mes šiek tiek taško jokio nedėra. Neaiškis, 18 amžiaus pabaiga. Čia yra abiejų tautų respublika. Jos strateginis ir ilgalaikis sąjungininkas Europoje nuo 16 amžiaus yra Prancūzija. Tai labai aiškiai matosi. Jos vienai kitai padeda. Nes nu, Prancūzija yra tiesiog suinteresuota čia turėti sąjungininką, nes Prancūzijos yra problema va šitas daiktas. Vokiečiai. Nu, nuo 16 amžiaus pas jūs yra problema su vokiečiais. Jie žiūri, kaip apsukti šitą. Prancūzija palaiko tenkį rytų. Dabar, 18 amžiaus pabaigau, žinot, kas Prancūzija tarasi. Tačiau Prancūzijos revoliucija. Jie nėra suinteresuoti eiti bėgti, ar iš visų jau turi bėgti, išsigelinti Lenkiją Lietuvą. Kai tik tai Napoleonas atsigauna, jis ateina atstato Lenkijos karalystę. Atsimenate po to Varšuvos kunigaikštystę? Iš tiesi atstato, iš pradžių Varšuvą po to Lenkiją. Atstato, iš tiesi jis atsimena. Bet, konkrečiai 18 amžiaus pabaigoje padalinimų laikotarpį mes turim vieną Lenkiją Lietuvą. Ir ją pasidalina kas? Pasidalina didžiausia tuo metu pasaulyje valstybė Rusija. Viena iš didžiausių valstybių Europoje, Habsburgai, ir viena iš galingiausių militarinė, prasme, gal pati galingiausia tuo metu Prūsija. Reiškia, trys didžiausios pasaulyje galybės ateina ir pasidalina vieną. Ir žmoniškųjų resursų prasme, 10 kartų, 20 kartų didesnis pajėgas. Ir mes visuomet sakom, žlugo dėl to, kad buvo demokratija. Suprantam. Nu, ne dėl to žlugo. Turbūt. Suprantat, va šį čia yra kabliukas. Tai jūsų atsakymus kokį nereikšimus dėl to žlugo? Tikrai ne dėl to, kad buvo demokratija. Dėl to, kad trys galingiausios valstybės tuo metu užpuolė vieną, susitarusios. Kodėl užpuolė? Kodėl nepuolė kito dalyko? Daugybė yra valstybių, kurios yra suėdamos šitais laikais. Išardomos, suėdamos, perdaromos. Supranti, čia yra vienas kita, visuomet ėda. Žlunga valstybės. Supratate, šita Europoje yra daugybė įvairiausių santvarkų. Įvairiausių, čia vos ne kiekviena valstybė yra skirtinga santvarka. Taip, jos viena kita valo. Tokios pat demokratinės valstybės kaip Lenkija Lietuvoje kažkur tai išlieka, ne, dėl to, kad susiklosto tam tikrų būdų geopolitiniai dalykai, kitur neišlieka. Šiuo atveju susiklosto taip, kad atsirado trys didžiulės, kurios susitarusios tarpusavį suvalgė. Reiškia, pirmoji priežastis yra nedemokratinė, ne demokratijos problema, o ta, kad atsiranda trys ir nieks negali ateiti pagalbą. Aš taip interpretuoju, tu gali sakyti, kaip nu, čia reiškia, laisvą valstybę, kaip ką norim, taip darom. Bet ir aš, aišku, ne vienas taip sakau. Čia yra atskira mokykla, susiradusi Lenkijoje, buvo tarp 19 amžių, kuri pasiūlė būtent tokią interpretaciją. Mes žlugom ne dėl to, kad buvom demokratiškiausi, ne dėl to, kad mes buvom laisviausi. Ne. Mes žlugom ne dėl to, kad patys save valdėm, nes šita valstybė pati save valdė, žmonės, pilietinė tauta, 10% bajorų, jie patys save valdo, suprantate? Tokį lygį, kad 10% žmonių patys save valdytų, tai čia Vakarų Europos valstybės 19 amžiui pasiekė, nu tos pagrindinės. Va, tai ir tau, kai demokratija atsiranda. O pas mus tai buvo maždaug nuo 16 amžiaus, kai 10% žmonių. Tai teisę patys savo pasirašo. Statutai, taigi mūsų teisė, nu jūs žinote tą visą istoriją. Pati pilietinė tauta savo pasirašė teisę, niekur Europoje taip nebuvo. Kad pati tauta savo pasirašyti teisę. Štai tas ir statutas beveik 300 metų galioja iki 19 amžiaus vidurio. Štai kas žmonės žinojo, kad mes patys tai pasirašėm. Štai jie ir nemigravo iš čia niekur. Jie nevažiavo štai, kad čia buvo jų kraštas. Jeigu kalbam apie bajorus. Joks bajoras iš Lietuvos neišvažiavo iš tų 10% savo norų. Jūs žinote, kad buvo didelė bausmė, viena iš pagrindinių bausmų už didelį nusikaltimą buvo banitas, berods vadinasi lotyniškai, ištrėmimas iš šalies.
Tai žiauri bausmė. Taip, jie neišvažinėjo. Nu, nebent yra sukilimai 19 amžiuje, jie tada per jėgą turi būti išvežami. Jie patys neišvažinėjo. O valstiečiai tiesa, kodėl neišvažinėjo? Tai čia yra, iš vienos pusės jie yra kaip ir pririšti prie žemės, nu, bet tu gali bandyti bėgti ir jeigu bėgdavo valstiečiai, tai dažniausiai bėgdavo rytinės teritorijas, čia ta Kazokina, kaip to ta Dublinų tokių buvo rinkinys. Bet viena iš pagrindinių priežasčių, dėl ko valstiečiai nebėgo, vėl mano subjektyvė nuomonė, kai aš matau europinį kontekstą. Dėl to, kad jeigu tu pabėgsi iš Lietuvos kažkur tai kitą šalį, tai tu numirsi badu elementariai. Arba turėsi valkatauti. Žemės, tai tu neįsigysi. Kaip tu pragyvensi? Jie nematininkai. O čia tu turi žemės, čia tu pavalgęs ir iškisėsi. Ūgis tai mūsų valstiečių buvo didesnis, jie maisto prasme, jie gyveno sveikiau negu vakarų europiečiai. Čia yra vienareikšmiškai iki pat 19 amžiaus. Nežinau, kada ta cezūra atsirando, gal jos iš viso neatsiranda, bet pavalgę lietuviai visuomet buvo geriau negu vakariečiai. Čia galite sakyti, ką nori. Štai, kad žinote, vakaruose... Ne, iš pas mūsų žemė derlingesnė ir tankis mažesnis. Aiškis, tam pačiam skaičiu žmonių yra daugiau derlingesnės žemės ir tankis žmonių mažesnis. Ir klimatas pakankamai jisai toksai normalus, aiškis, yra. Vakarų Europoje, ypač kokios nors kalnų vietovės yra, taigi ten iš karto atsiranda problemos su maistu. Štai niekam į galvą neteina kažkur tai važiuoti. 19 amžiaus tada būna demografinis sprogimas, labai daug žmonių atsiranda, šį čia jau nebeišsimaitina, reiškia, ir tada baudžiaus panaikinimas, tada važiuoju, štai kad nu, nebeišgyvena, jų maisto nėra. O tais laikais taip niekam net į galvą neina, nesąmonį išvažiuoti, Eldoradas. Atvirkščiai netgi, va yra Jono Sobieskio, čia yra 17 amžiaus pabaiga, žmona buvo prancūzė. Sobieskis mirė 1686 berods metais. Žmona prancūzė, jinai atsivežė savo tėvą irgi šičia į Lietuvą. Tai tasai tėvas prancūzė savo po to rašė atsiminimuose. Sako, aš niekaip nesuprantu, kodėl visi prancūzai šičia nesuvažiuoja į tą Lenkiją Lietuvą. Čia sako, nu, fantastika. Niek savo, joks karalius ant galvos nesėdė, čia darai pats valdai valstybę, dalyvauji, įstatymus leidėsi, į mus važiuoji, su visais bendrauji, reiškia, pats tu esi pilietis šičia, kas tu prancūzijai Liudviko 14 laikais, kas tu esi? Niekas, reiškia, karalius saulio vaikšto pats kaip saulio ir viskas, nu, labiausiai centralizuota valstybė visų laikų, o šičia mes patys save valdom, už tai tai buvo labai atraktyvų ir už tai ta na, tos demokratijos, aš nenorėčiau taip nurašyti, reiškis, ir susakyti, kad čia buvo. Ne, jinai gerai, bet netitiko to laikmečio dvasios aplinkinės. Nu, matai, netitiko dvasios, tai vėl, kokia gali savo dvasią turėti laisvę? Suprantam? Nu, buvo suvalgę. Nu, bet laisvė, bet jie kiek gyveno 100 metų laisvi. Supranti, jie laisvi, žmonės pilietinė tauta, mes esam laisvi, mes patys valdom valstybę. O ne kažkas už mūsų valdo. Nu, suprantat, jūs turite kokią nors Hitlerio, ar turite ar to paties Liudviko, nu, Hitleris galbūt aiškiau yra, ne? Hitlerį turite ir kokią nors turite laisvą, tą pačią Čekiją, tarpukaryje. Nu, tai kur jūs norėtumėt gyventi? Ar to Hitlerio valstybė tos 10 metų, tokio, reiškia, ar jūs geriau pagyventumėt Čekiją? Nu, taip, Čekija po to suvalgė. Bet tu supranti, bet laisvė, kad tu esi pilietis, kad tu ją valdai, galbūt, nu, man tai vienareikšmė, kad tai yra priimtiniau, negu sakyti, kad tai netitiko laiko dvasios. Bet čia diskutuotini dalykai, tiesiog man. Ir va, tai ši čia yra ta ir liberum veto, tiesa, dar yra liberum veto, aš čia pasižymėjau. Aš apie liberum veto dar norėčiau jums pasakyti. Visi mokyklose mokinatės liberum veto. Kai pasidžiauja Seimas, atsistoja vienas, pasako draudžiu, tai Seimas susiskirsto, nevyksta jokios reformos, kaip čia ir parašyta. Nieks nevyksta, nieks nesidaro ir valstybė degraduoja. Tai dabar yra šitaip. Liberum veto iš tikrųjų buvo, blogis, neblogis, nežinau, bet naujausi tyrimai rodo, kad kas naudoja liberum veto. Liberum veto
pirmi pradėjo efektyviai naudoti ir naudojo lietuvį. Kodėl naudojo? Čia yra aišku, tai kad lietuvį naudojo, čia yra, perskaičiau lenkiškose knygose, aš nežinau, bet tai, nu, aš tikiu, kad iš tikrųjų taip galėjo būti. Kodėl? Todėl, kad mes turime abiejų tautų respublikos Seimą, kaip vykdavo Seimo posėdžiai? Turime abiejų tautų respublikos Seimą, kur susirenka iš visų abiejų tautų respublikos vietų bajorai. Ir važiuoja tenai, dažniausiai žiemą vyksta, kas du metai, susirenka tą visą hevą, ten šimtai tų, gal tūkstančiai ten tų bajorų. Pasiuntinių iš savo tų. Ir jie sėdi mėnesį, du tenai, trys galbūt žiemą per tą visą šaltį posėdžiauja. Visi nutarimai yra priimami balsų dauguma. Nu, išsvarstant tam tikrą klausimą, išdiskutuoja, pasimuša ten gerai ir tada balsuoja dauguma. Frakcijos tarp kitko posėdžiaudavo dažniausiai bažnyčiose, tai prieš frakcijos posėdį, kadangi tai buvo didžiausiai viešieji pastatai, ane, tai Varšuvoje prie tos katedros raudonos yra tokia balta barokinė bažnyčia, kas buvo ta pačiame senamiestyje, tai ten lietuvių frakcija posėdžiaudavo. Tai pat prieš frakcijos posėdį visas šiuos dalykus visus išnešdavo iš bažnyčios, jie ateidavo tenai, muždavosi kraujai, pildavosi, po to, reiškia, kai jie baigdavo, atgal įnešdavo. Bet esmė yra tokia, kad jie faktiškai vyksta balsų dauguma. Ir tada tik taip pačioj pabaigoj yra balsuojama už visą paketą. Taip? Ir va tada tu gali atsistoti ir sakyti veto, draudžiu, ir tada viskas užsiblokuoja ir viskas eina šunį nuo dėgos. Tai kaip tenai būdavo? Įsivaizduokite, Volios laukas yra, dabar ten tik tai liekamas lygia to Volios lauko Varšuvos priemiestyje, kur vykdavo teisimo posėdžiai. Įsivaizduokite, yra Volė, ne? Susirenka ten tie visi tokie apsikasę, tai palapinių prisistatę susirenka. Du trečdaliai, trys ketvirtadaliai, aišku, būna iš Lenkijos majorų. Vienas trečdalis maksimum turbūt, arba vienas ketvirtadalis, kiek ten tų lietuvių atvažiuoja, būna lietuvių. Tai balsų dauguma balsuojant, tai yra absoliučiai aišku, kad laimės Lenkai. O štai tada lietuvis atsistoja gale ir sako veto. Nu, kadangi visą hebrą ten jau pripratė, jie mušėsi du mėnesius mažiausiai, jie reiškiasi jį pus. Lietuviai sugalvojo tokį variantą. Iš tikrųjų, čia aš pats to neskaičiau, bet man pasako vienas iš garsiausių Lenkijos istorikų, kuris tyrinėjo Seimų darbą, Kryzaizą. Tada lietuviai sugalvojo tokį variantą, atsistoja, sako, veto, ir greitai jam lietuviai padaro tunelį, tokį praėjimą, koridorių, kuris įsėda ant arklio ir varo iki upės, ne, iki upės, tenai keliasi kažkaip per upę, bėga, ten tiem kitiem, kurie vejasi, stato nuolat kažkas, tai tenai barjerus, reiškiasi, muša ledą, reiškiasi, pjauna tilto, turėklus, nu, įvairiausių variantų, kad tik tai jo nepavyto, ir tas įvaro iki artimiausio paveto Seimelio ir ten užfiksuoja veto. Čia tai buvo su veto. Suprantat, ilgą laiką ir lietuviai naudojo, aš nežinau procentiškai kiek, bet jie labai daug naudojo veto tam, kad apginti Lietuvos interesus. So, čia dar vat yra kita veto istorijos pusė, kurią irgi vertėtų na, pasigilinti kartais, ne taip jau žinot, nurašom. O lietuviai iš tikrųjų pyksta, lenkai pyksta, lietuviai baisiausiai, kad ta nie. Sako, tai veto sužlugdė valstybė, ir tada atsisimė, o kas naudojo veto? Taigi atsimena bajoras Čičinskas, kaip pirmas, kuris, Čičinskas, nu, kuris panaudoja, jisai naupytės. Ne 6-40 kažkėlintais metais, nu 17 amžiaus viduryje, panaudoja efektyviai sulaužyti Seimą, naupytės čia iš Lietuvos. Ir po to tų lietuvių yra pilna. Jos, aišku, tik tai gina magnatą, tai jie tuos koridorius daro. Vienintelis Sobieskis buvo išmokęs, kaip susitvarkyti su lietuviais, jisai padarė tokį įjimą žirgų. Aišku, jis va, 1700 metų išvakų, nu, 8-9 dešimtmetį, jisai buvo sugalvojęs tokį triuką. Sako, veto, jam koridorius bėga, o ten stovi gvardija, karalius, apsupusi lauką. Bet kai Sobieskis mirė, reiškia, vėl atgal grįžo viskas į savo vėžės, lietuviai dar kažką sugalvojo, nu ir tada vėlis 18 amžiaus, jisai džiaugiasi. Ir visuomet reikia turėti galvoje, kad va štai ta demokratija arba ta laisvė, kad ir kaip mes sakytume, sugriovė dar kažką tai, tai buvo nuo, faktiškai nuo Vytauto laikų, nuo 15 amžiaus iki 18 amžiaus pabaigos, pagrindinis bruožas,
kuris skyrė Lietuvą nuo Maskvos. Žinokit, poleminiai literatūrai tų laikų, istorinėse knygose šių laikų, visų jūs rasite tai. Lietuva nuo Maskvos skiriasi už tai, kad čia yra laisvi žmonės. Maskvoje jie yra nelaisvi, akivaizdžiai. Kur jūs girdėjote laisvą žmogų Rusiją? Kada šis laisvę jaučianti žmogų, demokratišką žmogų, tolerantišką žmogų, tokių labai, nu nėra tokių dalykų, lyginant su Lietuva. Lietuvoje, Lenkijoje jie yra laisvi ir jie mato savo skirtumą. Ir už tai va, tie yra perbėgimai, žiūrėkite, kaip keičiasi lietuvių perbėgimai. Va, ortodoks, nu, pravoslavas turime, tiek Maskvoje valstybėje, tiek Baltarusijoje ir Ukrainoje. Tai iš kur bėga? Nu, pas mus bėga. Nors čia jau mes turim 17-18 amžių, kai čia katalikai skverbėsi. Ta prasme, katalikiška ta visa elita, katalikiškas elitas Lenkijos Lietuvos, jisai taigi tos pravoslavus, jisai juos nuspavė, jisai iš jų daro katalikus arba unitus, ne, aiškiai, jisai lyg tai yra spaudimas, bet bėga vis tiek iš Rusijos čia, už tai, kad jie žino, šičia bėgsime, mes čia būsim laisvi, mūsų nieks nepersikas, mes tą savo bažydėlę pasistatysime, mes kažkokių privilegijų labai neturėsime, bet mes būsime čia laisvi, mes eisim į savo bažydžią, mūsų nieks nepersikas, va, kaip jie galvoja. Kiek bažydėti, kiek? Jo, bet unitų kaimai čia įdomiausia yra. Žiūrėkit, kiek unitų kaimų Lietuvoje yra, iki pat Nevėžio, į Dėlnį, va čia prie Valdžiogavos, dar gal ir Žemaitijoje, aš nežinau, Žemaitijoje yra, bet reiškiasi, eina per visą LDK teritoriją, kiek pat Nevėžio, ne unitų, starovėrų sentikių, kurie iš Rusijos būtent išmetami per Petro pirmo, po Petro pirmo, tik 18 amžyje, jie eina šičiai katalikišką kraštą. Štai, kad čia yra laisvė. Ir taip tasai projektas blogai baigėsi. Bet aš, nu, nesutinku, kad dėl to, kad tai buvo laisvė žmonė. Nu, laisvė vis dėlto turi savo didžiulę vertybę. Liūtas mes... atrasko, per koks būtų laisvės. Jo, bet žinote, tai kiek tu pagyveni pas tas, kad tu gyveni laisvas. Nu, ar tu gyveni, kaip tu nori, ar tu kalėjime praėjęs gyvenimą, ar tu laisvėje, nu, nors tu, reiškia, kažkada tave ir suvalgė. Tai laisvės metų jie savo duotų, tai yra didžiulė vertybė. Mes patys kūrėme savo valstybę, laisvę. Ir citapiko su ta asimiliacija, vėl čia yra, kai žiūri, kad lietuviai nutautėjo, bajorai nutautėjo, taip, jie perima lenkišką kalbą. Bet turėkite galvoje, kad jie buvo laisvi žmonės. Niekas jų nevertė. Nėra taip, kad tu atėjai kalbėk lenkiškai, nėra taip. Jie patys perima lenkų kalbą. Už tai, kad tiesiog nu, kalba jiems nebuvo tais laikais taip svarbu, kaip šiandien, kad mes turime. Bet jie perima ne dėl to, kad jie svarčia, bet dėl to, kad jie laisvi rinktis. Mes, aišku, jūs galime šiandien smerkti, daryti su jais, ką norime. Bet vis tiek turime žinoti tą kontekstą. Jie laisvi daryti, ką nori. Ir kai vasario 16 aktas yra pasirašinėjimas, tarp kitko 18 metais, tarp tų signatarų, aš dabar tik tai neatsimenu skaičius, bet kai tenai buvo bajorų, ne vienas ir ne du, ir ne trys, kurie namuose šnekėjo irgi lenkiškai, lenkiškai lietuviškai, bet jie pasirinko lietuvių. Reiškia, tu tas vat, laisvės potis, tu pasirinkai lenkų, po to tu gali pereiti į lietuvių. Arba, nu, tu reiškia, tu laisvės esi. Čia esminis skirtumas nuo Maskvos, ko mes skiriam. Ir jau blogai. Mes laisvi bus neriboja niekas. Iš tikrųjų, dar čia man laisvė tai yra gražu, bet noriu dar. Ir jie nebuvo taip prasigėrę ir nusidegradavę. Žiūrėkite, prasigėriusi ir nusidegradavusi bajorija pastatė žymiausius architektūrinius paminklus, kuriuos mes turime šiandien Lietuvoje. Kai jūs nuvažiuojate į Vilnių, jūs žinote, kad yra rokokokinis miestas, barokas rokoko. Bažnyčių dauguma Vilnių yra rokoko stilius. Tai yra 18 amžiaus stilius, pirma pusė, vidurys, 18 amžiaus. Kai visi prasigėrė ir nusidegradavė, visas Vilnius tuo metu pastatytas. Pagrindiniai barokiniai pastatai. To, ko Vilnius didžiuojasi. Nuvažiuokite į Kauną,
Čia to nereikia važiuoti. Rotušės aikštėje. Kada tie namai statino jėzuitų bažnyčia? 18 amžius, kai visi prasigėrė nusidegradavę. Rotušė, 18 amžius pabaiga, vėl visi prasigėrė nusidegradavę. Pažiūrėkite per Lietuvą, į vieną, bet kur nuvažiuoju, nežinau, daugybė, šimtai vietovių. Nuvažiuojate, bažnyčios yra rokokotinis, vėlyvas barokas, 18 amžius. Valdančios kova prieš girtuklystę, kai paskaitė, kiek tas lietus išgerdavo girtuklis, juokas tik tai man. Nu, tai girtuklystė, žinokite, yra, tarpsime, žmonės visuomet gerdavo viešpatę, aš kaip pasižiūrėjau, bet čia yra atskira tema. Ten yra, visi tarpukarė, o kai mes čia visi jau esam blaivus, tai kaip puikiausiai žinote, tas socialinės reklamas Kaune, kurios skabėjo. Vairuotojai jau neger degtinės, ger kavą. Ger kavą. Žinote, kad jie visi 17 amžiaus antroji pusė, skaitau Joniškio bažnyčios vizitaciją, tokia latiniška, kur tas vizitatorius sako, tėvai, negulkite su mažiukais vaikiukais į lovą, kartu su kūdikiais. Nes kadangi gulotės visi girti, tai uždusinate. Ar aš atsimenu, kai šitą skaičiau, tai dar toksai dėstytų ir klausiu, sakau, tai ar čia tikrai tai parašyta, tai ką, ir moteris būdavo girtos? Tai visi pradėjo juoktis iš manęs aplinko, absoliutusiai. Aišku, kad visi girti. Tasai mažiukas vaikiukas pradeda gerti degtinę, nežinau, 3 mėnesių turbūt. Jeigu jis išlieka gyvas, tai labai gerai, reiškiasi, tada jau po to, žinote, jau jam kaip dabar Rusijoje, kur genai pasikeitė, jau tu visų, žinote, Sibirė, jie ten bet ką tada geria, supranta, aliejų, benziną, ką nori, dizelį, reiškiasi, įmeta degtuką, veikia dar geriau, jis tokie žmonės buvo. Ir iš tikrųjų su to gerimu, 15 amžyje važiuoja italų keliautojas, atvažiuoja čia į pietinį LDK dalį, kažkur prie Lucko tenai, atvažiuoja į miestą, žiūri, reiškiasi, visi girti, visas miestas yra girtas. Ir jisai, kadangi tam kažkoks didikas gyvena tame mieste, tai jisai pas jį pasilieka ir gyvena tame mieste. Ir jis po to sako, aš pagaliau supratau tų žmonių papračius, jie sako, ryte atsikelia, padirba 2-3 valandas ir eina gerti. Geria tada visą parą, reiškia, ir tie vėl atsičiukina, vėl 2-3 valandas padirba kažką. Tai visa tauta tokia, kaip jie kariaudavo viešpatė, visi girti į tą karą eina. Ir čia dėl to gerimo, reiškia, nereikia perdinti, nereikia turėti iliuzijų. Mes tiesiog net neįsivaizduojame, kas tai buvo per problemą šiandieninės perspektyvos. Ne? Mes tiesiog, čia yra kažkas tai kosmosas toksai. Va. Tai va, ir ką? Bet ką aš čia noriu pasakyti, kad tie degradavę, kaip čia sakoma, prasigėrė bajorai, jie, reiškia, nėra taip, kad jie ten sėdė užsidarė ir geria vien tik tai. Iš tikrųjų, jie daug investuoja į meną, į architektūrą, į kultūrą. Atsiranda tie miestai, kur yra kultūriniai centrai. Ir aš tai apie keletą, apie du tik tai pavyzdžius, apie vieną galiu pasakyti. Čia yra būtent apie 1700 metus pradedama statyti prieš 30 metų ir baigiama, pradedama statyti apie 1600 tenai kažkur 70-osius, maždaug 6-7-10 sandūroje. Pažaisti. Ir baigiama dekoruoti, kupolo ten tas paveikslas nupaišomas 1715 metais. Tai reiškia, apie 1700-osius Pažaisti statomas. Dabar jūs visi buvote Pažaisti. Taip. Ir aš neatsimenu, kad aš apie tai pasakoju, bet gal kažkas negirdėjo. Bet čia man tikrai patinka, nes čia būtent tas laikotarpis ir mes esam Kaune ir tai reikia žinoti. Šitą pastatą, Pažaisti, stato nuo Lugano ežero pakrantės architektai. Trys architektai būna, viena ši čia miršta, čia yra palaidotas, kiti du yra, užbaigė. Dekoruotojas, irgi vienas yra, kuris tų kolegijus daro iš ten pat, nuo Lugano ežero, tai yra kur dabartinis Italijos ir Šveicarijos pasienis. Nuo Lugano yra 10 km nuo Lugano miesto, iš kur jų yra gimtiniai. Va, dekoruotas iš ten, freskų dekoruotas yra Michelangelo Bologna iš Florencijos. Ja, jie taip yra pasamdomi. Dabar, čia yra Roma. Čia yra Roma. Ir čia stato irgi vienas iš garsiausių tų šveicarų architektų, kuris yra gimęs ir augęs 10 km nuo šito architekto.
Nu, aplink tą patį ašerą, vienas viena mežrugalė, kitas kita mežrugalė, pats čia Europos. Šitas pastatas yra įtrauktas tarp žiniausių barokinių pastatų iš viso pasaulyje, kadangi čia yra tam tikra revoliucija padaryta. Žiūrėkite, ką jis padaro. Šito ties architekto paveiksliukas, veidukas, kuris pasakė šitą namą Romoje, yra buvo 2-3 dešimtmečius ant 100 Šveicarijos frankų banknoto. Neaišku, jis ir kitų pasakų pastatė, bet šitas yra vienas jo pačių žiniausių. Baromynis, Francesco Baromini. Tie, kas domisi ten kiek barokų, tai žinote. Bet normalus žmonės to nežino. Tai, čia dabar kaip yra? Ką jisai padaro, Francesco Baraminis? Kuo šitas yra pastatas ypatingas? Romo, Navonos aikštė. Padaro įgauptą fasadą, matote, įgauptas vidų. Du bokštai ir vat kubolas matos. Jeigu jūs atsimenate, jeigu jūs kiek iš savo atmintės žinote, jeigu prieinate prie bažnyčios, dažniausiai kubolo nematote. Nu, prie bet kokios, reikia pasižiūrėti. Kupolas yra ten kažkur tai toliau, jo nelabai matos. Šį čia padarėsi tokią įmą, įgūbę fasadą, kas yra labai būdinga, šiaip barokui. Daug darys kartų įgautus tos fasadus, čia populiarus pasidarys dalykas, iškraipyti, aš čia buvo yra pirmas toks variantas. Įgūbę fasadą padaro tokį bokštą ir atvėrė kupolą. Taip, ir už tai mes žinome tą bažnyčią būtent dėl šitų momentų. Revoliucija įvyksta. Ir tuo pat metu, kai stato šitą bažnyčią, pažaislėje stato šį. Brandi. Architektai nuo Lugano ežero tuo metu buvo patys žymiausi Europoje. Architektai, dekoruotojai. Tai visiems buvo žinomi. Tuo pat metu tai absoliutus yra avangardas. Irgi, jeigu čia iš viso yra. Čia yra dar ne pilnai įgauktas, ar nepavyko pilnai kažkodėl tai įgaukti, čia tai šitą sieną yra tiesi, čia yra pilna įgaukta, du bokštai matosi kupolas. Dar daugiau, kad nors buvote vidui pažaislį, irgi bažnyčiai, yra išplanavimas, yra šešiakampis, atkreipėte dėmesį, jeigu kas nors, yra šešiakampio išplanavimo uždėtas kupolas. Dabar važinėkite apie Europą, kur norite. Suraskite man bažnyčią, kuri būtų tokio dydžio šešiakampė su kupolu iš to laikotarpio arba ankstyvesnio. Aš niekur neradau, nežinau, man niekas nesakė, niekas nerodė. Ar kiek... čia kažkas panašus pat yra kupolai? Visur kupolai yra aštuonkampiai. Aštuonkampiai arba apvalus. Nes aš aštuonkampiai lengviau uždėti. Čia padaro šešiakampį. Čia padaro šešiakampį, taip kaip žinias, yra šešiakampis, tai yra du trikampiai, vienas ant kito užsideda, tai yra simbolika. 17 amžiaus antroje pusėje atsiranda labai didžiulis ryškus dėmesys tam simbolikai, visokiem ženklam ir taip toliau. Bet irgi tai Borominis įveda, tai Romų yra kelios bažnyčios, kur yra tavo simbolika, trijybė ir viskas kitkas. Ir šį čia jisai padaro šešiakampis, yra kitos proporcijos, ten labai daug sudėta minties į simboliką Pažaislyje, čia yra atskiras tyrimas. Bet tai, ką aš noriu pasakyti, yra absoliučiai aukščiausio lygio statinys. Ta prasme, tokie dalykai statomi Romoje, pačioje elite, kultūrų, suprantate. Ir tie lietuviai, tas užsakovas patas, jis atsiveža vieną iš geriausių architektų Europoje. Pavyzdžiui, vieną iš pačių avangardiškiausių, kelis tuos atsiveža, ne? Duoda jam darbo, duoda jam pinigų, pasistato. Oi, lemba, neįdėjau nuotraukų. Kokius jau namus pas save pasistatė ant Lugano ežero kranto. Tie architektai, tai yra didžiausi namai, pilis tiesiog tame regione. Išsivažiuoja šveicarai uždarbiauti Lietuvą 1700 metais. Ir jie pastato tokį dalyką. Aišku apie Romą, tai kas domisi, jie žino. Kas žinos apie Kauną? Nu, mes patys net nelabai žinom, ar ne? Nu, jeigu tas yra, nu ir kas. A, kai tu padarai tokį, tada kažkas biškiai aiškiau pasidaro. Va, tas šešiakampis išplanavimas. Dabar šitas kitas baltas gipsas irgi iš ten pat, yra pakrantės menininkas. Mes specialiai tyrinėjame paskutinius metus, kuo šitas baltas skulptūros savo technologiją skiriasi nuo jų gimtinėje. Ir ant Lugano ežero kranto jų pačių darytų tų stiuko dirbinių. Tai jeigu tenai, žinot, šilta, klimatas visai kitoks sausiau, jie tenai ima ir drebė ten tą gipsą. Šį čia prikišta anglies, plytų, visokio kitą technologiją visiškai kito. Reiškia, tie menininkai, tie pasaulinio lygio, kuriem tenai bačkomis auksas mokamas,
atvažiuojančiai čia, kitokią technologiją naudoja, ar ne, prisiderina, ar medžiagos kitokios, va, ir čia padaro tokius dalykus. Dar, pažaislyje, čia dar toksai tarp kitko momentas, va, marmuriniai, nu, čia blogai matosi, bet va, tai yra sienos, marmurų padėlusios, kolonos, marmurinis, nu, iš kur tą marmurą vežia? Iš kur pažaislyje atvežtas marmuras? Kaip? Krokovos laužyklos. Jo, šalia Krokovos, tai yra, nu, kiek čia kilometrų. Nu, tiesiaja gal kokie, nežinau. Tūkstantukas. Nu, tūkstantukas jo, kadangi tai, nu, įsivaizduojate, atbogino. Tai yra, vat, būtent 17 amžiaus pabaiga, atbogino marmurą. Kiek Lietuvoje yra tokių bažnyčių, kur būtų tiek marmuro? Faktiškai kažkas panašaus marmuro kiekio yra Švento Kazimiero koplyčia Vilniuje, ten tik ten yra mažesnė, bet ten marmuro irgi gerai prigrūsta, galbūt ne tiek. Nors iš Švento Kazimiero koplyčioje marmurą tempė iš Belgijos, ten iš Prancūzijos, iš viso, šiona ten tai iš viso buvo projektas. Nors tenai irgi statė tie patys šveicarai, nu, ta prasme, iš Nolugano ežero pakrantį skylė menininkai, kaip ir Pažaislį. Bet daugiau, kad bažnyčių Lietuvoje, kad būtų tiek marmuro, paprasčiausiai nėra. Nėra, nei Lietuvoje, nei Baltarusiai, ten visur kitur yra, nu, padirbtum dažytas akmuo ir taip toliau. Nėra tiek marmuro. Bet va štai tai turim tą laikotarpį, kai jie suveža marmurą. Tai yra va, šitie laikai. Va. Na ir tiesiog dar Šventojo Petro ir Pauliaus tada du sakiniai. Irgi tie patys laikai. Irgi to pat metu maždaug statoma, pabaigiama truputėlį po 1700 metų. Irgi tas tamsybės laikotarpis. O šitos skulptūros buvo sukurtos pačių žymiausių stiklo lipdytojų, lipso lipdytojų Europoje, kurie Lietuvą buvo atsivežtytėjusi iki šiaurinės Italijos, irgi nuo Lugano ežero pakrantės. Dabar aš važinėjau po Europą specialiai, neaišku, už pinigus, bet faktiškai ieškodamas kitų bažnyčių, kur būtų tiek stiklo, tiek tų skulptūrų. Nes matot, ką esmė yra. Geriausi tuos stiklo gamintojai, darytojai, kūrėjai, jie buvo tuo metu, gyveno aplink Lugano ežerą, ta tokia nedidelė teritorija. Ir tokio, kai jie gamino labai labai aukšto lygio, tas nu, labai detalių šičia daug, labai yra, reiškiasi, meniškų lygis labai aukštas buvo. Ir jie keliavo po visą Europą visur tą stiuką darydami. Bet jeigu tu jį pasisamdėsi, pas tave dirba vieną sezoną, du sezonus, nu maksimum tris sezonus, aplink duris ten portalą padaro, aplink langą kažką tai padaro, kokią skulptūrėlę padaro. Šičia juos pasisamdė patys iš karto du, pasisodino ar 7 ar 8 metus laikė. Tokios bažnyčios Europoje yra trys. Kiek būtų tokio lygio ir toks kiekis stiuko. Nuvažiavau, fotografavau, jeigu kas pasakys, kur yra ketvirta, labai džiaugsis. Tai yra pasau Bavarija ir Valthausenas žemutinio Austrija. Daugiau ketvirtos nemačiau, kažkas panašaus yra Italijos ir Pota ten 18, pietiniai, bet ne toks dydis. Tokio lygio ir tokį kiekį, aiškiai, daro trijose vietose. Bavarija, Austrija ir Vilnius, šventas Petras ir Paulius. Ir tai yra tie laikai. Žmonės, didikai, mūsų patsai, kalbantis lenkiškai, bet čia yra Lietuvoje ir dar. Ir dabar pasižiūrėkite, koks yra niuansas pats paskutinis ir išom. Žiūrėkite, čia mes turime patsas užsakovas, kuris kalba lenkiškai, kuris yra laiko lietuvių, užsisako garsiausius italų menininkus. Jie atvažiuoja ir Vilniuje tai padaro, unikalų dalyką. Ar tai yra lietuviška? Dabar aš jau pasakysiu taip. Ir taip ir ne, bet aš vis dėlto laikau lietuvišką. Kodėl? Pirma, todėl, kad jie šį čia atvažiavę, naudoja kitokias technologijas, negu gimtinė, reiškia, jie prisitaiko, kitokius siužetus, jie šį čia įdėta, reiškia, lietuviškų žmonių veidų vilniečių, gėlių kažkokių tai vietinių, lietuviškų čia pagal įvairias interpretacijas galima, siužetus padaro pagal vietinių užsakymą, šventą Kazimierą padaro, nes šiaip tai tų švento Kazimierą niekur nepažįsti, nes neaktualu, tai yra lietuvių šventasis. Reiškia, jie prisitaiko tiek technologiškai, tiek siužetiškai prie vietos. Bet svarbiausia, dėl ko tai yra lietuviška? Dėl to, kad mes gyvename su šituo pastatu. Mes gyvename, mūsų tėvai, mūsų protėjai, mes tai turim kiekviename vadovėlyje, tai yra mūsų istorijos dalis.
Nors lietuviai, kiek prieš čia prisidėjo, lietuviškai tie kalbos, galbūt tai kitoms nešiojo atplytas, aš nežinau. Bet tai tavo mūsų identiteto dalis, taip kaip Pažaislis, taip šitas, taip daugybė kitų pastatų, taip mūsų senamiešiai, kurie irgi lietuvių daugiausia nebuvo statyti. Ar ne, Klaipėda vokiška, bet jinai tapo lietuviška per 100 metų, štai kad mes pripratome, tai tapo mūsų identiteto, mūsų mentaliteto dalis. Va, ir už tai mes to negalim atmesti, mes turim tai tyrinėti. Iš vienos pusės tai labai įdomu, iš kitos pusės tai pasako apie mūsų pačius kažką. Kai aš nuvažiavęs su Luganas, tai čia jau kelis kartus aš vietinį Šveicariją skaičiau paskaitas vietiniam gyventojams apie šitos dalykus, kaip šveicarai važiuoja į Lietuvą dirbti. Tai jie po pirmos paskaitos atėjo ir pasakė, dabar mes suprantam, norėdami pažinti patį save, tai yra šveicarai. Jeigu mes norim patį save pažinti, mes turim atvažiuoti čia, į Lietuvą. Ir jie pradėjo važiuoti į Lietuvą. Švento Petro ir Pauliaus bažnyčiai praleido 6 valandas. Ir nesenai jie paskelbė atskirą savo žurnalo numerį apie šitos visus darbus Lietuvoje. Jų tai vienainių darbus Lietuvoje, aš kiesiu, buvo užsakymas, mes parašėme straipsnius ir idėjom ir itališkai ten yra išleista. Matote, kaip yra. Čia, reiškiasi, ne taip viskas paprasta. Man tai yra be galo įdomu, tai visi trainiasi, kažkokie neaiškus. Na, žmogus neaiškia kalba šneka, kažkaip susimaišo viskas ir po to galmas kažkas tokas, prantu. Tai yra negryna, bet patrauklų. Ačiū. Aha. Aš norėjau paklausti, jūs pradžioje kalbėjot apie tą Babiloną, kuris buvo Lietuvoje, nu ne Lietuvoje, Vilniuje, ir aprašė jį čia svetimšalis, aišku, ta knyga parašyta, apie kurią pasakoju, tai ne vietinio gyventojų. Tai dabar man neaišku, jeigu iki Liublino unijos ir vėliau nei Lenkam, nei svetimtaučiam negalima buvo įsigyti nuosavybės Lietuvoj, Gediminas pakvietė tik amatininkus žydus tame tarpe ir jie negalėjo gyventi, kad ir Kauną paimam. Tai jie Vilijampolėje galėjo gyventi. Šitoj pusėje Neries jau nebegalėjo. Tai kas ten vienas ant kito ir gyveno? Praktiškai teritorija Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, kadangi buvo sudėtinė ir slavų daugybė žemė, tai tos slavų žemės, aišku, kalbėjo slaviškai. Bet lietuvių bajorai savo norą, sako, turėmė tą lenkišką kalbą, tai už tai, kad kultūra Lenkijos buvo aukštesnė, o čia silpnybė žmogaus nori pasirodyti, kad ir aš priklausau tai aukštesnė kultūrai, bet jau jie savo tuos baudžiaunikus vertė kalbėti, suprasti lenkiškai. Tai va tas kalbų gal mišinys ir susikalbėti ir buvo, kad reiškia vieni priėmė tą lenkišką kalbą, kitus privertė tai padaryti, o imigracijos dar tada nebuvo turbūt. Kaip čia dabar, iš kur tas Babilonas atsirado? O kad ir dabartinė paskutinė vokytoja yra Zinkevičiaus straipsnis, kur rašo, kad čia Lietuvos teritorijoje, nu, autoktonų žemėse, jokių lenkų nebuvo. Čia visi yra lietuviai, reiškia suslapinti praktiškai. Tai tik tai jie dabar patys galvoja, kad jie yra lenkai. Tai. Na, tai iš kur tas prancūzai, tie vokiečiai, tie ir visa kita, tai reiškia imigracija kažkokia? Ne, nu, jeigu kalbam, reiškia, jeigu kalbam, kaip nežinau, ko padėti, jeigu nuo Vilniaus, ne, tai mes turime čia tos baltarusius, kurie gyvena Vilniuje, iš visai gyvena Pilies ir Didžiaja gatve, nuo Rotušės iki Pilies einate, tai dešinė pusė yra baltarusų tas kvartalas. Tai jie tenai, nežinau, nuo Gedimino laikų gyvena. Čia nuo to amžiaus? Nuo Gedimino laikų, nes tenai jų buvo tų baltarusų. Nu, aš, nu, nežinau, yra archeologiniai kasinėjimai padaryti. Ir tiek, kiek aš atsimenu, tai 14 amžiuje, reiškiasi maždaug Gedimino laikais ir truputėlį vėliau, Vilniuje tai buvo lietuvių kvartalas, bet tai buvo aplink pilį. Tiek, kiek yra pačių lietuvių tyrinėjimų daryta.
Aš nemačiau nei vieno tyrinėjimo, kur būtų parodyta, kad lietuvių kvartalas buvo toliau užpylė, reiškiasi, pavyzdžiui, ten aplink Rotušės aikštę, ar dar kažkur tai, ar ten kur nors link Gedimino prospekto, reiškiasi, nu nieko, aplink pylį yra. Ir vėl aš galiu klysti, bet mano duomenimis, kiek aš esu skaitęs, 1392 metais per pilietinį karą tarp Jogailos ir reiškiasi, ir Vytauto, apie 90-us metus, tiksliau 1390-us metus, tasai lietuviškas kvartalas buvo sunaikintas. Po to, nuo to laiko, reiškiasi, sakykime, 15 amžių, aš nerandu Vilnių lietuviško kvartalo. Gal kažkas randa, aš nematęs nei vieno teksto, kur būtų sakoma, kad 15 amžių Vilniaus centre buvo lietuviškai kalbantis kvartalas. Va. Tai dėl lietuvių kalbos vienas atvejis, dabar dėl baltarusų, gudai. Taip, jūs einate, reiškiasi, Pilies ir Didžiąją gatvę Vilniuje, jūs matysite kokias 3 ar 4 stačiatikiškas bažnyčias. Dabar, kada jos buvo pastatytos? Reiškiasi, prie Aušros vartų, kur yra ta stačiatikių bažnyčia, reiškiasi, per Bazilijonų vartus, kur einate, nueinate ten, kur... Jis jau stovėjo tikrai 14 amžiuje. 14 amžinai tikrai stovėjo. Reiškiasi, pro Bazilijonų vartus įeinate į vidų. Ten tik dar yra memorialinė lenta, kaip čia pavadinti, Algirdo nukankintiem stačiatikiam. Suprantat, jinai tenai buvo, tai buvo stačiatikiškų cerkvių jau 14 amžiuje Vilniuje. Kryžiuočių, taigi, kai tie Vegdarichtės, kur daro kelionio aprašymus, taigi kryžiuočiai 14 amžiuje rašė per kryžiaus karus, kad Vilniuje gyveno daugiau stačiatikų negu pačių lietuvių. Tai, nu, ta prasme, nu, galitų įrodinėti, kad ten Vilniuje buvo daug lietuvių, bet aš nu, jų nerandu. Nu, aš nerandu tų lietuvių ir viskas. 15, 16, 17 amžiuje, tai iš viso aš neįsivaizduoju, kokiais tų duomenimis gali pagrįsti, kad Vilniuje buvo lietuvių. Nu, neįsivaizduoju. Ir svarbiausia, kad aš labai dėl to kenčiu, kai aš taip sakau. Nežinau. Reiškia, argumentai, dėl ko tu gali įrodyti, jog tenai buvo lietuvių, taip kaip jūs sakote, nebuvo migracijos, taip, ne lenkų ypač, kadangi statutai draudė migracija lenkų, kaip ir visų kitų į Vilnių. Reiškiasi, nėra kažkokios masinės, dar kažkokios lenkų migracijos. Ir tada yra toks atėna paaiškinimas, kad tie visi lenkai, kurie ten gyvena, yra nutautėję lietuviai, taip kaip jūs ir sakote. Ir tada, taip kaip Zinkevičius sako, nežinau, dar ten kažkas, aš tai mokykloje mokinausi. Tada taip ir aiškinama, kad jie yra tik lietuviai, ne ta kalba šneka. Reikia tiesiog jam kalbą pakeisti. Kažkaip tai, nu tiesiog jie... Bet jūs suprantate, kas gaunasi. Jie tai save laiko lietuvi, lenkiškai kalbančiais lietuviais, arba lenkais, arba dar kažkas. Ta prasme, nu kai tu prieini prie ir klausi, kas tu toks? Taip, ar tar 17 amžius ar 18. Jisai sakys, aš esu vilnietis. Bet tu tada jo klausi, ar tu lietuvis, ar tu lenkas? Taip sakys, aš lenkas ir lietuvis. Nu ne, pasirink, ar lietuvis ar lenkas, sakyt, nu tai gerai, lenkiškai kalbantis lietuvis. O sakys, ar tu tada turi ryšį vat, su tais lietuviais, kurie vat, šalia už Vilniaus kalba lietuviškai? Ne, aš su jais nesusikalbu, jie yra kitokie lietuviai. Tai ką mums su juo daryti? Bažnyčia per tie dar bažnyčia turbūt, tai tie lenkai ir atsirado, neleido reiškyti to laikais atsikelt žemę, bet kada... Reiškia, pasikrikštiniam, tai vyskupam buvo duodama žemė. Jie nu, matote, pasikviesdavo savo tarnus lenkiškai ir taip privažiavo. Nu, ten tai jūs išakėte, aplink Vilnių yra pilna kaimų, jūs nusteptumėt, kur buvo atkelti būtent pravoslavų krikščionis iš Baltarusijos. Yra net miestukų pavadinimai. Reiškia, iš ten eina tie baltarusiai krikščionis. Taip, kažkiek atvažiuoju iš Lenkijos, bet atsiminkite, kad čia pamaldos ilgą laiką eina lotyniškai, kur iš viso tenai nieko nesuprasti. Tas lenkinimas galbūt čia daugiau, aš nežinau, su 19 amžiu galbūt susijęs. Va, bet vėlgi tas lenkinimas prasideda nuo to, kad nu, tie didikai, bajorai, kurie iš čia yra, jie sako, kad lenkų kalba yra geriau. Tada, nu, žmonėms sudaromas toks įvaizdis, kad jeigu tu su dievuliu kalbėsi lietuviško, ne lenkiškai, tai bus nelygis, reiškiasi, kad tu negali. Na, čia labai sudėtingi yra procesai, labai sudėtingi procesai. Ir vien tik tai pasakyti, kad žinai, kad tu tiesiog viduje esi lietuvis, tik tai, kad tavo kalba bloga ir davai tu atsiversti, yra per daug paprasta. Na, dabar labai įdomu, tai Komarovskis, kaip rašo savo knygutėje, ką jį mato. Lietuvoje, sako, gyvena ponai, lenkai, žydai. O apie lietuvius nekalba. Ten, sako, kažkokia bažnyčia, matai, baltas kareles, matai,
Labai bet nuo tos pinigus tom bažnyčiam, tai uždirba tiek ir gredokliai, kurie tik... Jo, bet jūs supraskite, visas šarmas tai yra, vat, kad darosi tokie dalykai. Literatūroje kas dar, tas pats vat Miušas, Mickevičius, lietuviškai nemokėbėsi, rašo tai apie Lietuvą. Suprantat? Ir mes atsidurėm tokiam paradoksui, jisai gyvena Lietuvoje, jisai kūrė, palieka kažką, tai mes su to jo palikimu gyvename. Bet kažkaip tai, vat niekaip nesusitvarkome su to, kad jisai kalbėjo kitą kalbą. Taip, jie kalba, ko jie nori. Kudirka, ten baigiai kalbė ir taip ir taip. Kudirkos, taigi seneliai namuose dar kalbėjo prancūziškai. Čia taigi migrantai yra iš Prancūzijos. Manausko. Jo. Ir čia tokių mes... Vienas toks kitas. Taip. Aš noriu išbaigėti savo pasmą, pirmiausia, tai padėkoti už šitą klausimą. Ir noriu paklausti, mes būtent ar eksotiškiai, iš kur kelius retos? Iš kur? Freda. Fredo. Tai viena iš tų yra versijų kiek skaitimų, kad būtent susijęs su Pažaisku, tai buvo pakeistas architektas Ludoviko Fredo ir jisai buvo jam už tos nuopelnus viską apgyvendintas duota dvaro žemės, kad dabar yra dabartinis botanikos sodas. Ir štai kilo Fredo ta vieta, ten nu, dabartinė tavo koplyčia, kur dabar jau čia garsiai nuskambėjo, kur. Ir mes būtent studijuodami, kaip ten iškilo, kai tas pastatas buvo, aiškinomės, kada pašventyta, kaip pastatyta, ir tada dėjom iki Fredo dalyko. Ne, tai čia mėta. Matot, kaip yra. Aš pats, kadangi su to Pažaisliu daug metų sėdėjau, jo, aš netgi... Tai norėjau pasakyti, ar tai iš tiesų yra... Ne, čia mitas galite iš karto užmėti. Bet kaip jis palaidotas, ten ir iš šaltinios, tai gyveno botanikos stovų teritorijoje. Nu, kažkoks Fredas. Ne, kažkoks Fredas, tai tenai Fredianis. Jo, Ludoviko Fred arba kitas yra Fredianis, tenai irgi tai yra kaip architektas Pažaislas. Tai pastatė Pažaislas, tai buvo pakviestas. Vienas iš tų dailininkų, kur buvo Pažaislas patikėjo. Nu tai, jeigu taip ir buvo, tai dokumentų tam patvirtinti nėra. Mes suskaičiavom. Pat nesenai išėjo Paknio knyga. Paknys yra Mindaugas Paknys, turbūt geriausias Pažaislio architektūros žinovas. Jo knygos pristatymas buvo prieš kelias savaitės Vilniuje. Galite nusivirkti pati naujausią. Ir aš ten šiek tiek jam su vienu dekoruotoju patarpininkavau Pažaislio, bet patikėkite, ten nebuvo tarp architektų nei Fredo, nei Fredianio. Fredo gyveno Fredas, ne, galbūt ten aš to nesidomėjau, galėjo būti toks žmogus, bet jisai su Pažaisliu nesusijęs. Jo, bet jisai su Pažaisliu, nei Fredo, nei Fredianis su Pažaisliu nesusiję. Ten yra Faitatis, Putinis, šitie architektai. Viskas jau pavargot. Ačiū. Nu, gerai, pavargot.